Šiandieną pokalbis su jaunimu ypatingas svečias. Buvęs premjero Sauliaus Skvernelio patarėjas, žurnalistas, o dabar video tinklaraštininkas Skirmantas Malinauskas. Aš nežinau, ką dar turėčiau pasakyti, labai smagu. Šiaip 100 metų nesu buvęs Šilaliai, nors čia ir giminių yra, ir draugų, tai puikiai proga atvažiuoti. Labai geras oras. Kitą savaitę reikėjo važiuoti, tada bus lietus, šalta, tai jums būtų ramiau sėdėti šitoj salėje, bet ačiū labai visiems, kurie atėjo. Jau sakiau, kad jeigu bus, kai darai interviu, man per gyvenimą daug teko klausimų uždavinėti žmonėm. Tai žinau, kad yra žiauriai sunku pakalbinti taip, kad būtų įdomu auditorijai. Ir ypač sudėtinga, kai tu nežinai, ten žmogus kokias jis ribas turi, gal ten įžeisi paklausdamas kažko, tai galite klausti, ko tik tai norit, nebūtina uždavinėti formalius nuobodžius klausimus, neįsižeisiu, bet kai aš tai pasakau, žinau, kad dar sunkiau klausinėti, tai važiuojam. Tai visų pirma, mums iškilo klausimas, kaip jūs pristatyti, tai galbūt papasakotumėt, kaip pats save apibūdinat ir ką jūs iš vis veikiat ir kodėl jūs populiarus. Pagaliau aš supratau, kad net nežino čia žmonės, kas atvažiavo, aš dabar papasakosiu apie save. Ne, iš tikrųjų, aš esu tinklaraštininkas, dabar, man atrodo, dauguma žmonių, jaunų, net nekyla klausimas. Jūs turbūt be manęs žiūrite labai daug žmonių, galbūt ne tiek Lietuvoje, bet Lietuvoje taip pat, kurie gyvena iš to, kad turi socialiniuose tinkluose nemažą auditoriją ir nelabai kuo skiriasi nuo žiniasklaidos. Tik tai skirtumas, kad aš tos auditorijos nepardavinėju, nieko nereklamuoju, o iš tos auditorijos gyvenu. Turiu ratą žmonių, kurie mane remia crowdfundingo platformose, tokiose kaip Patreon, ir jau 5 metus galiu visiškai nepriklausomai važinėti, keliauti, kalbėti, analizuoti, kažką tai tirti, gilintis. Ir kol tokių žmonių yra, ir kol mane dar žmonės pasižiūri pakankamai aktyviai YouTube, tol aš planuoju tai daryti. Tai gerai suprantu, jūs pilnai uždirbate tik iš to, ką jūs darot. Tikrai taip, man įdomu, o kas yra, ką reiškia žodis stoja ant jūsų marškinėlių? Pala nugara geriau. Pokalbiai su nejaunimu, tai man tinka labai gerai, o tas stoja, kai bus sunkus klausimas, sakysiu toja. Aš visiškai iš to gyvenu ir ne tik tai aš, dar yra operatorius, kuris taip pat praktiškai iš to gyvena ir dar ten turiu teisininką, nežinau, buhalterį ir taip toliau. Tai tapo jau visiškai normaliu tokiu verslu ir profesionaliu darbu. Nežinau, kiek tai tęsis, bet buvo proga pasigilinti, ką tai reiškia ne samdomam darbę dirbti, ką dariau visą savo gyvenimą, o kažką susikurti pačiam. O kas jūs skatina domėtis kiekvieną kartą tais Lietuvą drebinančiais įvykiais? Iš tikrųjų, aš net nežinau, kas yra Lietuvą drebinantis įvykiai, nes kai dirbau žurnalistu, mes turėjom tokią rutiną. Kiekvieną dieną darbo, aš nežinau, kaip jūs, pavyzdžiui, pradedat, jeigu yra žmonių, kurie yra dirbę savo gyvenimą, gal savanoriavę, ką jūs šiaip darote kiekvieną dieną susirinkę. Žurnalistam būdavo pats sunkiausias laikas, kai tu susirinki 8 arba pusę 9, yra didžiulis stalas, prie jo sėdi daug žmonių ir visiems reikia pasidalinti, ką tu šiandien kokias tu temas analizuosi, ko imsiesi. Ir kai tau kiekvieną kartą reikia sugalvoti kažką, kas gali būti įdomu auditorijai, tai yra sudėtinga. Tai man dabar yra žymiai paprasčiau, aš temų turiu kalną, aš darau vieną temą per savaitę, dar darau podcastą, kur 20 temų apžvelgiam. Ir tiesą pasakius, dabar aš turiu kitą problemą, tai yra kaip atsirinkti ir kaip neįskaudinti žmonių, nes visi rašo su savo bėdom ir tu sakai, galbūt ši bėda per smulki, galbūt jinai mažiau įdomi man pačiam, tai o šiaip darau vieną temą per savaitę, tai žymiai viskas paprasčiau. Gyvenime teko kur kas sunkesniems sąlygom dirbti, tai kai dirbi portale, pavyzdžiui, reikia po 3 temas kartais per dieną padaryti, bėgti paskui įvykius, skambinti žmonėm, kuriem visi skambina tuo metu, tai ten yra iššūkiai didesni. O galbūt yra kas nors, ko pasilgstate tokiame darbe? Ar vis dėlto džiaugiatės, kad palikot tą šalį? Aš praktiškai viską turiu, aš turiu daug draugų žurnalistų, nežinau, dabar rinkimai artėja, tai rinkimų naktį būsiu keliose portaluose, būsiu televizijose, tenka man rašyti, žodžiu, mano buitis labai stipriai nepasikeitė, išskyrus tai, kad aš planuoju visiškai laisvai savo laiką. Tai man tas yra pliusas, pavyzdžiui, jeigu aš dirbčiau premjero komandai arba aš dirbčiau žurnalistu, man atvažiuoti čia būtų sudėtinga, nes tektų važiuoti darbo dieną, atsiprašyti ir panašiai, o dabar viskas yra labai paprasta, pats savo šeimininkas. Tai toks pokytis, o šiaip nieko labai nepasilgstu. Jeigu turit galimybę kada nors dirbti savo, tai turi tai minusų, rizikų, bet šiaip turi tai ir labai didelių pliusų, tokių kaip, pavyzdžiui, didesnė laisvė.
Bet taip pat rizikų yra ir jūsų dabartiniam darbe. Vis tiek yra, kad jūs atskleidžiate kompromituojančią medžiagą apie tam tikrus asmenis, ar nesusilaukite grasinimų? Tiksliau susilaukite, bet kaip dažnai ir ar labai blogų? Sako, žinot, kad šunys, kurie garsiai loja, niekada nekanda. Rizikų valdymas yra dalykai, kuriuos aš, kai dirbau žurnalistu, mes esame praėję ir yra daug labai... Iš tikrųjų, tai yra įdomus dalykas. Ar ne? Ką reiškia, pavyzdžiui, kad jeigu tu sulauki atviro grasinimo, beveik niekada jisai nebus įgyvendinamas. Tiesiog tie žmonės, kurie grasina, vėliau supranta, kad kai tu save identifikuoji, paskui jau tą grasinimą įgyvendinti sudėtinga. Bet yra kitų dalykų, ar ne? Informacijos apsauga šiais laikais iš tavęs ten gali, nežinau, kompiuterį nešiojamą pavogti, jeigu tu turi jautrią informaciją, turėsi labai daug bėdų arba jį įsilaužti. Tai visus tos dalykus aš, kai tyriamojo žurnalistikoje dirbu, esu praėjęs, pats esu mokęs, važinėjęs Europos Sąjungoje, ten, nežinau, Armenijoje ir panašiai, mokęs kitus žurnalistus, kaip tai daryti, tai šitoje vietoje aš jaučiuosi visiškai saugus, gyvenu pats daugiabutyje, paprastam name, turiu kaimynus gerus, sudėtinga mane ten sudeginti, sudėtinga mano mašiną sudeginti, nes irgi stovi šalia kitų. Tai apdraustas esu ir pats, ir turtas, tai šitoje vietoje man viskas labai paprasta, ramu. O jeigu būtų rimtos problemos, tai tikrai grasinimo forma jos nepasireikštų. Greičiausiai tai būtų iš karto kažkas padaryta, o jau paskui reikėtų aiškintis, jeigu būtų galimybė, kas tai padarė. Bet taip nėra darboje. Nežinau, aš turiu draugą, čia tokios gal rimtos temos, verta lengvesnėm temam kalbėti, gal prie jų dar prieisim. Aš turiu, pavyzdžiui, draugą, kuris iš Rusijos atvyko, man teko kažkada dirbti su Aleksejum Navalnu, kuris mirė visai neseniai Rusijos kalėjime, o Leonidas Volkovas gyveno čia Valakampiuose, mes nekartą esame susitikę. Aš jam padėjau su rusiškais YouTube kanalais, su žurnalistiniais tyrimais, pakankamai seniai dirbom. Tai man irgi buvo keista, kai pavyzdžiui iš čia buvo užpultas prie savo namų, ten tiesiog sudaužytas plaktuku, bet pakankamai greitai išsiaiškino, beje, tie patys žurnalistai, Hristo Grozevas pranešė apie tai, kas per asmuo, Lenkijoje, ten buvęs kovotojas MMA, tai padarė. Lenkijoje buvo sulaikyta ir aš pasižiūrėjau, kad šiaip jeigu pasižiūrėtumėt, Lietuva gana saugi šalis to požiūriu. Mes čia turėjom daug įvairių tokių incidentų įdomių. Pavyzdžiui, Rusijos ambasada Vilniuje buvo apmėtyta Molotovo kokteilių, buvo labai greit nustatytas tas durnelis provokatorius. Ten buvo tokių žmonių, kurie nusprendė vanago aplieti paminklą, irgi buvo nustatyti, vėliavos buvo nukabintos. Tai kol kas policija su tuo tvarkosi. Aš manau, kad kas rimčiau susidūrė yra su kriminaliniu pasauliu, žino, kad nėra taip, kaip buvo kažkada anksčiau, kad nusikaltėliai jaustųsi nebaudžiami. Čia greičiausiai visi supranta, kad jeigu kažką padarysi, mažai šansų, jeigu bus įdėta daug pastangų, kad nebus išaiškintas. Tas pats Kauno dingusios mergaitės istorija, pakankamai greitinai buvo išaiškinta, tai įkvėpia. Taip, o vis tiek jūsų videose yra kompromituojanti medžiaga, kaip minėjau. O yra legalu atskleisti visokias tokias informacijas, ar vis dėlto daug niuansų slypi už to? Legalu man yra sinonimas teisėta. Tai klausimas yra paprastas. Apie ką tu kalbi? Jeigu tai yra viešas asmuo, jeigu yra visuomenės interesas žinoti, tai be jokios abejonės tai yra visiškai teisėta. Aišku, tu atsiduri, pavyzdžiui, gali atsidurti teisme dėl garbės ir orumo, kas yra įprasta įžeidimų. Turiu dabar didžiulę bylą, iki šiol nebuvau nei karto pralaimėjęs, nei kaip žurnalistas, nei kaip vlogeris. Turėjau su Aibe politikų, su Viktoru Uspaskichu bylą, laimėjau, viską buvau laimėjęs, išskyrus bylą su Pukeliu, kurią pralaimėjau, bet už savaitės Lietuvos aukščiausias teismas priėmė mano kasacinį skundą, paskelbs galutinį sprendimą. Bus labai įdomu pasižiūrėti, ar grįž mano tas nulis pralaimėjimų, nes jeigu laimėčiau, tai būtų galutinis sprendimas, ar vis dėlto bus nauja praktika, kai aš būsiu pralaimėjęs ir tai reikės atsižvelgti. O šiaip, aišku, kad tai yra visiškai legalu. Apskritai, žodžio laisvė yra toks dalykas, ar legalu jum kalbėti apie bet ką. Turbūt, kad taip. O toliau jau, jeigu yra daug klausančių, tai galbūt atsiranda šiek tiek daugiau pareigų informaciją tikrinti, bet šiaip tikrai aš džiaugiuosi, kad nereikia kažkieno atsiklausti, ar galiu vieną ar kitą dalyką pasakyti. O drąsos reikia tam, ar vis dėlto jums jau yra įprasta? Šiaip jūs ką veikite? Jūs esate moksleivė? Taip. Tai pavyzdžiui, drąsos pasakyti, ką nors apie mokyklos direktorių arba apie jūsų kokią nors mokytoją, kur jūs vertins, paskui ten rašys metinį pažymį, reikia ar ne, jeigu net turite kritišką nuomonę. Tai taip, kiekvienas epizodas, matyt, tau gimdo kažkokią tam priešų dalį.
Bet aš visą laiką juokdavausi, kad, žinai, yra Japonijoje samurajai sakydavo, kad tikras vyras turi turėti 10 draugų ir 10 priešų. Nepakanka turėti tik 10 draugų, reiškia, tu kažką netaip darai. Tai aš džiaugiuosi, kad tie žmonės, kurie matyti atsidūrė tose epizoduose, neatsidūrė ten nei vienas privatus asmuo arba nebuvo taip, kad aš kažkokią klaidą didelę labai padaryčiau ir panašiai. Ten, kur buvo kalbama, visą laiką tai buvo paremta. Aš apie politikus nemažai kalbu, čia tokios jautresnės, galbūt temos kiekvienas savo pažiūras turi, bet ten kriminalinis pasaulis, sukčiai visokie ir panašiai. Man labai mažai rūpi. Vat užvakar buvau vieną savo personažą susitikęs, važinėjau dviračių Vilniuje ir yra tokia siaura vieta, kur reikia per tiltą tą dviratį persivežti, nes ten ir automobiliai važiuoja. Na ir aš bandau ten prasilenkti su kažkuo, o žiūriu mano epizodo personažas, sako, labą dieną, sakau, kokie žmonės, sveiki. Bet tuo ir pasibaigė, tai ką tu ten mušęs atsistojęs ant to tilto, ar diskusiją kažkokią didelę pradėsi. Tai vat, apie jūsų video, tikriausiai, kas esat matę tuos YouTube filmukus, ne filmukus video. Tas vienas žmogus, kuris yra kada nors pasižiūrėjęs, tai jisai žinos. Nu taip. Pastebėjot, kad yra daug tokių ištraukų iš filmo dažniausiai ir jos yra labai tiksliai į kontekstą ir dažnai prajuokina. Ar jūs kiekvieną kartą turit galvoj savo mėgstamiausią filmą, va tą vietą įdėsiu, ar jau po laiko ir iš vis kaip ta magija vyksta? Aš turėjau hobį ir turiu hobį, dabar jisai sumažėjęs filmai. Man knygos ir filmai buvo labai įdomus dalykas. Ir kompiuteriniai žaidimai. Tai aš buvau toks žmogus, kuris daug laiko praleido juo žiūrėdamas, o dabar tai duoda dividendus, nes daugeliu atveju tiesiog man kyla asociacijos ir aš susirandu tą filmą. Ne viską pavyksta susirasti, turiu didžiulę kolekciją, namie turiu didžiulę spintą senų DVD, turiu, nežinau, prenumeruoju visas streaminimo platformas ir panašiai. Tai aš taip ir darau. Dažniausiai, jeigu aš darau kažkokį epizodą, pavyzdžiui, mano kitas epizodas bus apie rinkimus, labai jautri tema, kiekvienas turi savo pažiūras, bet kokia yra mintis. Tai reiškia, tu turi surasti aibę intrapų, kurie būtų susiję su politika, prezidentais ir taip toliau. Tada tu mintyse perkratai, kokie yra filmai lietuviški ir užsienietiški ta tema, ir rimti, ir juokingi, ir tiesiog sėdi, yra proga juos dar kartą pasižiūrėti, išsirankioti tai, kas tau atrodo įdomu, ir dalį to panaudoti vėliau, nes iš tikrųjų mes taip įsivaizduojam, kad mūsų gyvenimas yra labai unikalus. Jūsų visų gyvenimai, daugeliu iš jūsų bus visiškai tipiški, atspėjami, mes gyvenam ciklais, nežinau, karai, taikos, verslai, pergalės, pralaimėjimai, korupcija, pakilimai, nuopuoliai, meilė, visa tai yra iš tikrųjų klišės. Tai iš tikrųjų kiekvieną tą dalyką galima iliustruoti, nes kiekviena ta tema yra daug filmų pastatyta, daug knygų parašyta. Ir tiesiog tuos dalykus pabandai atsirinkti, paskui pradžioje buvo sunkiau, dabar aš jau turiu didžiulę biblioteką tų intarpų, kuriuos kažkada naudojau, tai kartais aš juos naudoju 2, 3 ar 4 kartą. Na ir taip. O tai ilgiausiai ir užtrunka susikarpyti tuos intarpus, peržiūrėti visus mėgstamiausius filmus iš naujo, ar vis dėlto ieškoti tos istorijos, bet tai kaip? Ilgiausia man užtrunka, aš nežinau, kaip jums prisiruošti, prisėsti ir tai pradėti daryti. Nes aš turiu 2 etapus. Tai vienas dalykas, kai pasirenki temą, tada reikia išsiaiškinti, ar tu jos galėsi iš viso imtis, ar ten, ypač jeigu reikia kalbinti žmonės, visą tai padarai. O paskui būna toks momentas, kai tu turi didžiulę krūvą informacijos ant savo stalo ir tada tau reikia tiesiog papasakoti istoriją, kas atrodo labai lengva, bet jūs pabandykit tiesiog. Bet kokią temą pasimkit, ypač jeigu yra, pavyzdžiui, vyresni žmonės, jūs dirbat kažkokioje srityje, nežinau, ten dirbate pardavėję parduotuvėje, tai jūs pabandykite papasakoti valandą prieš veidrodį atsistojusi arba atsistojęs apie savo parduotuvę ir jūs pamatysit, kad po 10 minučių staiga pradės trūkti minčių ir nebus labai įdomu klausytis. Tai visi šitie dalykai, kaip atrodo tas pasakojimas, vėlgi, moksleiviai turbūt dar geriau tai žino, jūs puikiai žinot, kad čia yra tam tikra struktūra, yra įžanga, yra paaiškinimai, konfliktas, drama, yra kažkoks ar ne apogėjus istorijos, atomazga, kažkokios išvados. Tai visus tos dalykus tu turėti galvoje, kai pasakoju istoriją ir tai padaryti nėra lengva. Už tai aš manau, kad nėra labai daug, nėra turbūt nei vieno lietuviško kanalo, kuris būtų atitikmuo mano kanalui identiškas, ar ne? Tai nėra podcastas, tai nėra pokalbis, tai yra visai kitas dalykas. Ir nežinau, aš matau, kad žmonėms tai yra įdomu, sprendžiant pagal tai, kaip tas kanalas auga ir kiek daug žmonių tai pasižiūrė. Skirtingos temos, skirtingai pataikai, nežinai iš tikrųjų, kas bus įdomu ir taip toliau. Manau, kad dar didelis iššūkis yra jauni žmonės, daugiausia čia tokie ir susirinkę, nes TikTokas mus išmoko žiūrėti po 10 sekundžių
ir kokią nors ten skambant Valanda muzikėlę. ilgai yra. Jo, tai valanda darosi labai sudėtinga, bet aš visą laiką sakau, ir aš galvojau kažkada keisti, man pačiam būtų žymiai lengviau 10 minučių video daryti. Bet aš supratau, kad yra auditorija ir man ta auditorija labai patinka, protingi, tokie suaugę žmonės, kurie tą valandą gali praleisti. Ir dėl ko man tai patinka, nes aš esu tokia auditorija. Aš pats žiūriu, aš nemėgstu trumpo turinio, tai yra labai paviršutiniška, aš žiūriu arba podcastus, arba žmonės, kurie kalba išsamei, tada aš kažką galiu pasimti. Ten 99% išmetu, bet tas procentas man yra vertingas. Jeigu tu iš karto eini prie išvadų, jeigu tu turi žmonės, kurie tau iš karto pasako viską sukramtyta, tik tai vieną sakinį, tai jis labai bevertis mano akimis. O gal turit ką nors parekomenduoti iš podcast'o ar ką nors? Lietuviški podcastai jų nėra tiek daug, tai jūs tikrai juos lengvai visi žinote, matote ir panašiai. Aibė YouTube kanalų, man, pavyzdžiui, pats didžiausias įkvėpimas buvo mano draugas Paulius Mikolaitis, Paul Demiko, kuris po LRTK ten visokių reguliavimų ir taip toliau nebedaro, man atrodo, šitų video, bet jis dabar daro Twitch'e savo gyvas transliacijas ir šiaip daug kur dalyvauja, taip pat Laisvės televizija X yra ten jo STT laida. Tai vat man patikdavo formatas. Vaidotas man labai patiko, visai neseniai buvom susitikę, beje, žaidėm pokerį prieš savaitę svečiuose pas vieną draugą ir jis man pralošė savo banką, tai tikiuosi jis labai nesupyks. Bet šiaip, tai lietuviškų variantų yra labai daug, bet aš siūlau pažiūrėti, jūs turbūt angliškai daug kas kalba, tai paieškokit. Pavyzdžiui, vienas iš žmonių, kuris man labai patinka, pats formatas labai patinka, yra toksai CoffeeZilla, kuris analizuoja įvairiausias labai panašiai schemas, pavyzdžiui, kriptovaliutų schemas ir panašiai, sukčiavimo schemas. Tai man patinka, kaip žmogus sėdėdamas kabinete šiais laikais, arba nebūtinai kabinete, miegamajame, gali duomenų žurnalistikos pagalba ir panašiai rasti įdomių reikalų. Anksčiau aš pradėjau dirbti žurnalistu, kai aš dabar galvoju, ar Google jau egzistavo ar neegzistavo, nes mes eidavom, pavyzdžiui, spaudos konferenciją ir turėdavom grįžti į diktofoną įsirašę iki redakcijos kompiuterio į redakciją ir surašyti visą tai ir tai keliaudavo į laikraštį. Tai žmonės dabar to turbūt nebeįsivaizduoja mūsų laikais, dabar tu daug ką gali iš tikrųjų surasti neišėjęs iš namų, jeigu žinai, kaip tai daryti. Jau paminėjot žiniasklaidą, žurnalistiką, jūs esate buvę žurnalistikas, tačiau vis dėlto nuo jos nusisukote ir pasukote link politikos. Tai kokia čia istorija ir kaip prasidėjo jūsų darbas premjerui Skverneliui? Aš gavau pasiūlymą ir pagalvojau, kad į politiką aš neįnersiu, bet būti patarėju galbūt ir nebus visai blogas pasirinkimas ir atėjau tada, kai pamačiau, kad vyksta įdomus dalykai. Tuo metu vyko urėdijos reforma. Čia daug, apie bet kurią reformą galima labai daug kalbėti, bet man tai buvo įdomu tuo, kad mes turim daug politikų, kurie įvardina kažkokius ten skaudulius ir paskui niekas niekada nieko nepadaro. Man geriausias pavyzdys yra gynyba. Vat aš apie tai kalbu, mes daug kalbam apie krašto gynybą. Aš galvoju, kas yra įdomu aplinkui padaryta konkrečiai gynybos klausimais. Pavyzdžiui, vienas iš tokių dalykų, mes labai Vilniuje daug diskutuojam apie priedangas ir slėptuves. Ir aš galvoju, jeigu prasidėtų kažkas, tu jų nepastatysi per 2 dienas, ar ne? Tada mes galim pažiūrėti, pavyzdžiui, į kokias nors ten pafrontės valstybės, kokią nors, pavyzdžiui, Rusiją, ar ne, ten Belgorodą. Ką jie daro? Jie daro tokius labai pigius, bet efektyvius, išbandytus ten blokinės tokias dėžutės susistato visur ir jeigu ką, žmonės ten gali pasislėpti. Ir man kyla klausimas, pavyzdžiui, mes ten išleidžiam 160 milijonų nacionaliniam stadionui, kiek mes galėtume tokių mini slėptuvių pastatyti visoje Lietuvoje iš tos pinigus. Ir jeigu ką, tu kiek galėtum tenai praeivių gatvėje arba tiesiog iš aplinkinių namų žmonių sutalpinti. Bet mes iš viso nieko nedarom, mes daug pašnekam ir viskas pasibaigia. Tai man ta urėdijos reforma padarė įspūdį, nes atrodė, kad ten neįmanoma, kad kažkas pasikeistų. Keitėsi, tada aš pagalvojau, reikia ateiti, padėti, kodėl ne. Ir tada pradėjau dirbti, padariau tą savo darbą tiek, kiek galėjau, paskui vyko praėję prezidento rinkimai, paskui pasikeitė visiškai politinė situacija, susiformavo nauja koalicija, atsirado aibė visokių dalykų, kurie jau man mažiau patiko, skandalų ir taip toliau, tada atėjo pandemijos laikotarpis ir tada grįžau į tai, net nežinau, ką toliau darysiu, ar būsiu žurnalistas, nors jau sakiau, buvau davę žodį, kad nebegrįšiu į žurnalistiką. Tada atradau YouTube kanalą, turiu savo labai gerą draugą, eurokomisarą Virginijų Sinkevičių, labai seniai pažįstu, atsimenu su juo kažkada kalbėjau, sako, klausyk, išėjai iš darbo, tai jokių išeitinių negavai, nieko negavai, ten paskola, būstą, gaunu bedarbio išmoką, sako, gal tu nori pas mane kažkur ten į Briuselį, aš sakau, tai čia dabar šeimą palikti, aš sakau, ne, aš YouTuberiu būsiu, sako, su 3000 prenumeratorių. Aš sakau, tu palauk, dabar yra 3000, jų bus daugiau, dabar yra 146 000. Tai čia irgi pavyzdys, kad viskas yra mažų pokyčių
dalykai. Pradėsi lėtai, bet greičiausiai kažkur vis tiek nukeliausi. Tai Facebook rašyte, jog susilaukite kvietimo iš Laisvės partijos dalyvauti mero rinkimuose kaip jų kandidatas Vilniui. Tai gal vis dėlto grįžite tą politiką? Jo, ne, aš per praėjusius savivaldos rinkimus sulaukiau iš 3 politinių partijų kvietimų vienokią ar kitokią formą dalyvauti. Tai atsakinėjau Raskevičiui, man atrodo. Dabar neatsimenu, su kuo buvo diskusija, kai jis pas mane atėjo ant sienos ir kažką parašė. Ir aš tada jam paminėjau. Šiaip turbūt net nebūčiau gal to minėjęs, bet sakau, jūs patys man siūlėt sudalyvauti, bet šiaip sulaukti kvietimo šiais laikais dalyvauti politikoje visiškai nėra joks pasiekimas. Aš manau, kad yra didelė problema, kad daug žmonių iš viso nenori eiti į politiką, yra didelė problema, kad jauni žmonės nenori eiti į politiką, jeigu eina į politiką, jie ten negauna erdvės reikštis, mes turime keletą žmonių, kurių rankose yra daug labai svertų, visa politika paremta lojalumu tiem žmonėm, o tie žmonės man labai didelės pagarbos nekelia, tai aš šitai žiūriu labai paprastai, aš niekada nebuvau politikui kaip renkamas, nepriklausau kokiai partijai, kaip koks nors renkamas žmogus ir taip toliau. Patarėjas visai kitas dalykas, mes turim daug žinomų žmonių, koks nors Romas Lazutka, jisai buvo finansų ministro, jisai buvo socialinės apsaugos ir darbo ministro patarėjų, ar panašiai, tai ar jie yra politikai, bet ne, į politiką negalvojat, bet aš politikui dalyvauju netiesiogiai, galbūt komentuodamas, daug bendraudamas su politikais, susitikinėdamas ir turiu savo simpatijas, antipatijas, galiu labai daug žmonių vertinti. Aš juokavau, 8 kandidatai dalyvauja prezidento rinkimuose, kadangi dariau apie tai epizodą, kitą, tai su 7 iš jų aš esu asmeniškai vienaip ar kitaip bendravęs ir ne per televizorių matęs, taip sakant, turėjęs progą pačiupinėti, vieną tik tai. O kuris čia nepaslaptis? Labai nesunku atspėti, koks gali būti vienas kandidatas, kurio aš tikrai nesu matęs ir aš galvoju iš viso, kokiu būdu jis atsidūrė tarp tų 8 ir taip toliau. Tai yra žmogus, kuris labai transliuoja Kremliaus poziciją, sakė, kad Lietuvai reikia išstoti iš NATO ir panašiai. Net nematau prasmės jo labai reklamuoti, bet su juo neteko susidurti, tiesiog jie sumatęs kažkokiuose galbūt renginiuose, kai čia vyko visi reikalai pandeminiai ir panašiai. Bet, taip, iš kitos pusės visi praktiškai kandidatai, pas mus yra ta politinė virtuvė tokia, kad sukasi iš esmės tie patys žmonės. Kas ateina kažkas naujas, šiuo atveju Ignas Vėgėlė, reiškia, jau iškart yra toks kažkoks tai gūsis, tu gali kažką komentuoti, kritišką nuomonę turėti arba palaikančią, bet Lietuvoje nėra taip, kad mes turėtume tiek atvirą sistemą, kad kiekvienais metais kažkaip ateitų kažkoks atsinaujinimas ten ir panašiai. Bet tame pliusai, tame ir minusai. Tai išbandėt žurnalisto kelią, tada politiko, dabar vlogerą, o gal metas parašyti knygą. Tai Birutės Davido Anytės ir Davido Pancerovo knyga susilaukė daug dėmesio ir vis tiek tai yra žurnalistinis tyrimas, panašiais dalykais ir jūs užsiimate. Negalvojate apie tai? Aš turiu knygą, bet šiaip aš galvoju, pirmas dalykas, man įdomu, kiek žmonių šiaip skaito knygą šiais laikais, nors tiražai rodo, kad tokių žmonių yra tikrai daug. Kitas dalykas, man atrodo, kad knyga kaip žanras labai stipriai devalvuosis dėl neurotinklų, nes mes turėjome laiką, kai visi visokie influenceriai rašė savo knygas, net neaišku, kur jie rašė, greičiausiai buvo tie vadinami ghostwriteriai, vaiduokliai, kažkokie žmonės, kurie už juos prašydavo. Dabar man atrodo, kad kai tu gali paprašyti net ir dabar, o tai vis tobulėja ir tobulėja kokią nors ten ChatGPT to parašyti romaną ir jis tai gali padaryti per kelias minutės, tada tau reikia redaguoti ir taip toliau, tai liks galbūt kažkokie žanrai specifiniai, ar ne? Aišku, sunku įsitikėti, kad įveiks žmogų, bet, pavyzdžiui, iliustracija įveikia, padaro geriau. Tai šitoje vietoje galbūt kokie nors autobiografiniai dalykai bus įdomus, bet šiaip knyga, man atrodo, dalykas, kuriam reikia ryžtis. Aš tai per kiekvieną savo tyrimą turiu visą laiką, yra saugumo klausimai, turiu dienoraštį, ar ne? Visą laiką yra mintis tokia, kad dienoraštį verta rašyti, jauni žmonės rašo, kad savo jausmus kada nors prisimintų, bet žurnalistai dienoraštį rašo tam, kad vienas dalykas, tu jį gali atsiversti, bet kada vardai, pavardė, susitikimai ir taip toliau, jeigu tau reikės to, nesvarbu, teisme, galbūt tu neatskleisi, bet tu pats prisiminsi arba, pavyzdžiui, rašant, arba, pavyzdžiui, tu grįši prie to tyrimo po 10 metų. Kitas dalykas, kalbėjom apie saugumą, jeigu tau kažkas atsitiks ir kažkas pradės tirti, tai visą laiką žinos, kurioje vietoje tu nutrūkai, ar ne, reiškia, bus kažkokie dalykai, kurie ves prie
Tai va, tokius dalykus aš rašau, būtų galima tai galbūt kada nors paversti knygom. Tik taip pat žanras, aš ir Birutė, ir Dovida mes kartu esame dirbę 15 minučių, paskui esame nemažai bendravę. Aš visą laiką, kai sakau, aš nesu žurnalistas, aš esu tinklaraštininkas, aš dalinuosi savo nuomonę. Ar ne? Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aš galiu būti visiškai subjektyvus ir aš galbūt galiu kažkam nepatiks tą nuomonę. Knyga, kai tu rašai, tai tarsi žurnalistinį tyrimą, bet kartu tai yra ir išgalvoti personažai arba kai kurios situacijos galbūt yra nepatikrinamos. Atsiranda didelė problema, kad tai yra, na, sakykime taip, nei žurnalistika, nei literatūra. Ir, pavyzdžiui, man buvo labai lengva, aš skaičiau, atsimenu, ir mes nemažai diskutavom, kai buvo kabinetas 339 knyga išėjusi, ten ir aš esu kaip personažas, visai neblogai pavaizduotas, bet daug dalykų mano akimis yra netikslu. Ir kai tu skaitai, jeigu tu tai priemi kaip žurnalistika, tai tada tu susidarai klaidingą įspūdį. Ir va čia man šiek tiek atrodo jautru ir aš tada paskaičiau, bet ne visą įvykiau pranešėjo tą visą istoriją. Ir kažkuriuo metu aš pagalvojau, kad šitas žanras jis toks yra šiek tiek, na, kaip britva labai aštri, kad tu gali įsipjauti. Nes pavyzdžiui, jeigu aš parašyčiau knygą ir ten būtų koks nors atpažįstamas personažas, bet pusė tenai būtų dalykų tiesiog išsigalvota, nu, tai galite įsivaizduoti, kiek žmonių susidarytų klaidingą nuomonę apie tą personažą. Tai vat, metas mūsų muzikiniai pertraukėliai. Kviečiam... Čia yra muzikinės pertraukėlės? Taip, mes viską turim. Tai kviečiu mūsų nuostabią Samantą. Taigi, kol Samanta atgaus kvapą, sveikinuos aš, šio projekto savanorė, iniciatorė Gabija. Ir šiandien aš čia atėjau ne šiaip sau, mes turim labai daug dovanų, kadangi šiandien yra labai daug žiūrovų, tai mes esam pasiruošę jų šiek tiek ir jums padalinti. Taigi, aš turiu 3 klausimus, yra 3 prizai. Taisyklės paprastos. Aš užduodu klausimą, jūs atsako teisingai ir gauna tą prizą. Sutariam? Gerai, tai gerai. Taigi, nepaslaptis, kad būtent šis pokalbiai su nejaunimu konceptas egzistuoja jau 2 sezoną, tai vadinasi, kad jau 2 metus rengiam panašaus pobūdžio renginius. Taigi, aš noriu klausti, kelinti yra šie pokalbiai abiejų sezonų perspektyvoje? Teisingai, įneškite prizą. Iš tikrųjų, net aš pati svarsčiau, kelinti galėtų būti tai pokalbiai, aš galvojau, kad 7, bet kadangi žiūrovai protingesni net už pačius iniciatorius, tai belieka už tai tik paploti. Na, o šiandien pas mus atvažiavo tikrai nepaprastas pašnekovas ir tikrai negaliu neskirti dėmesio būtent jam. Taigi klausimas apie pašnekovą. Kiek sekėjų
YouTube platformoje šiuo metu turi Skirmantas Malinauskas. Galima 10 000 sekėjų paklaida. Girdėjau 2 teisingus atsakymus, nežinau, kaip pasidalinsit, bet pirma eilė vis dėlto, manau, nugalėjo. 145 000 vakar duomenimis, jeigu klystu, tai atsiprašau. Gerai. Na ir paskutinis klausimas, labai greitai tie prizai blėsta. Taigi, tai klausimas apie šių pokalbių temą, kurią turbūt jau visai nutuokėte, kadangi ir paskutiniai klausimai jau buvo visiškai link to rinkimai. Taigi, visi žinom, kad gegužės 12 dieną mes rinksime Lietuvos Respublikos prezidentą. Arba galbūt paliksim tą patį. Niekas nežino. Tačiau klausimas yra toks. Kandidatų yra 8, bet kuris iš jų yra jauniausias? Ne. Išgirdau teisingą atsakymą. Tai buvo Remigijus Žemaitaitis. Ir girdėjau šitą moterį. Tai va, lai šitas mažas dovanėlės jums primena mūsų pokalbį su nejaunimu projektą, nu aš dabar atgal kviečiu Samantą, kuri yra pasiruošusi padovanoti dar vieną gražų šokį. Palauk, nepabėg. Be dovanų nepaliksim ir mūsų Samantos. Tai dabar galime tęsti pokalbius. Verta dar tęsti, kaip jūs manote? Pasidarom nuotrauką, kai eisiu prezidentus, aš juokauju. Eina savo, labai gerai. Jūs čia atrodot geriausiai. Aš tikiuosi savo fizionomą nesugadinsiu šitos nuotraukos. Ačiū jums labai. Gerai. Antra dalis. Šiaip matėte tą merginą kaip šoką, aš geriau mokėčiau tikrai. Čia dvikova. Dance battle. Aš juokauju, aš tikrai labai gražiai šoką, kad nenorėjau žaisti, atsiprašau. Tai pradėsime nuo žaidimo. Tai mūsų Samanta tikrai labai talentinga, tikrai labai dėkojam jai. Bet ne jinai viena yra meniška, mūsų politikai taip pat turi gyslelę ir kartais pažeria perliukų. Tai aš pasakysiu frazę, taip pat ji bus matoma ekrane, reikės atspėti, kuriam politikui priklauso. Ar jūs pasiruošęs? Taip. Gerai. Pirma, tradicinė, lengva,
Už Lietuvą vyrai, moteris už... Gražulį. Teisingai. Gerai. Antra. Dėl Garbanų pasakysiu, kad jei penktadienį bus posėdžiai, tai tokį mane ir matysite. Nes penktadieniais esu laisvas žmogus ir vaikštau be griežtų šukuosenų. Žemaitaičiai. Puikiai. Tai 2018 metais Seimo frakcijos Tvarka ir teisingumas seniūnas Remigijus Žemaitaitis atėjo su nauja šukuosenai Seimo ir susilaukė tam tikrų komentarų, o jis taip pat atšovė. Gerai. Trečias. Geriau šauti savo į koją, negu leisti, kad šautų mums į galvą. Šimonytė arba kažkas iš valdančiųjų, ne? Čia buvo 2014 metais įvykis, tai šiek tiek seniau. Aš galvojau, čia kažkas buvo apie komunikacijos klaidas. 14 metais geriau šauti savo. Gal čia tikrai buvo kokia nors politinė klaida ar koks nors pareiškimas ir buvo sakoma, jūs čia savo šovėte į galvą. Ir tada kažkas atsakė, kad geriau, bet aš net gaminsiu gas. Gerai, tai tiktų ir toksai variantas, bet buvo taip. Vengrijos premjerui Viktorui Orbanui pareiškus, kad ES įvestas sankcijas Rusijai galima palyginti su šūvį į savo paties koją. Tuo metu buvęs Lietuvos užsienio reikalų ministras, ar atspėsite kas? Linkevičius tuo metu? Taip, atšovė dar geriau. Taip pat. Sekanti frazė. Nemaišykit rytinių ir vakarinių pasisakymų. Labai būdinga tam, kas pasakė. Wow, jūs čia gerai turėjot pasikasti. Aš galvoju, net kokiam kontekste tai galėjo būti pasakyta rytinių ir vakarinių pasisakymų. Nežinau. Tai premjeras labai pats pasižymėjo tom, kad skiriasi jo pasisakymai ryte ir vakare. Prisimenat, kuris čia? Butkevičius. Rimtai. Jo, labai būtų būdinga. Neprisiminiau iš to pasakymo, bet jam taip. Aš žinau, turėjau, kadangi teko dirbti politiniai komandai, kur buvo labai daug žmonių atėjusių iš Butkevičiaus komandos, tai nesakysiu vieną, bet jam labai artimą žmogų, buvusi patarėja, ir jis sakydavo, jeigu kas nors norėdavo įtikinti Algirdą Butkevičių kažkokią tai idėją, tai reikėdavo svarbiausia prieš pat einant į vyriausybės posėdį prie jo prieiti, nes kas paskutinis pakalbėdavo, tą jis atsineždavo idėją. Jeigu po tavęs dar kažkas priejo, tai jau žino, kad viskas. Gerai, sekantis. Politologai arba save vadinantis politologais. Susidaro įspūdis, kad kuomet mokykloje buvo pasakojama apie teksto suvokimą, jie kur nors pasislėpė rūkė už mokyklos garažo. Labai girdėta frazė ir tai yra, aš jos prisimenu visiškai kontekstą, bet kaip užkrito, kas tai galėjo sakyti, man atrodo, Delfi ta frazė buvo pasakyta. Užuomina? Dabar bus tas momentas, kai tikrai prisiminsiu. Bet kas? Tai svarbiausias, aukščiausias žmogus Lietuvoje. Čia buvo kalba jo apie Nausėdos, visi ten tie praeitis komunistinės ir panašiai, ir analizės. Aš atsimenu, kad kažkas iš tų aukštų politikų bandė tokiu būdu, čia kaip ir pasakos apie knygą. Tai čia Gitano, ar ne? Taip, Gitano Nausėdos. Tai daug kalbų sukėlė prezidento Gitano Nausėdos interviu BBC, kuriame jis pareiškė, kad reikia kalbėti su Aleksandru Lukašenka, nes jis pats atsakingas už tai, kas vyksta pasienyje. Ir po to LRT buvo straipsnis ir video. Jo, aš prisimenu, matot, ką reiškia, šiaip yra toks angliškas pavadinimas, vadinasi soundbite. Jeigu kas nors darys ką nors šiaip su politika, komunikacija arba viešumu, čia yra labai šiaip geras dalykas, ką reiškia soundbite, ar ne? Tu pasiemi, reiškia, kokio gerumo yra Gražulio frazė už Lietuvą vyrai, kai įneša policininkai. Mes visi iškart prisimenam, kad tai yra Gražulis ir net nėra klausimų. Ir kitas frazes kartais sudėtingai yra identifikuoti. Tai visada yra geriausiai. Aš pažiūrėjau, pavyzdžiui, dabar rinkimai vyksta, kaip kandidatai save pristato. Tai, pavyzdžiui, Ignas Vėgėlė pats rašydamas savo įrašus visą laiką rašo, aš esu Lietuvos žmonių advokatas. Nu ir kada nors jau, jeigu jam prilips, jisai bus Gitanas Nausėda su gerovės valstybė. Žodžiu, trumpa, aiški frazė, kuo ilgiau ir kuo labiau išplauta, kaip aš kalbu, tai tuo sunkiau prisiminti. Tai gerai, vėl grįžkime prie klasikos. Graužinienė? Teisingai. Aš galvojau, kad čia bus ta garsioji Graužinienės, kur jinai Lietuva, sakydamas Kiemenė sumaišė, bet būna ir tai. Pagailėjom jos. Tai toliau.
Mes vakarai nusprendėme, kad Rusijoje politinės valios nebus. Jie eilinį kartą gaus susitaikyti su NATO plėtra, kad mes esam stiprus ekonomiškai ir karinė galia. Ir jeigu kas, mes nugalėsime Rusiją ir kariniu būdu, be atominio ginklo, ir ekonominiu būdu sutraiškinsim ją. Tai nebuvo publikuota, bet iš interviu. Jo, aš galvau, čia jūsų istorijos arba politologijos mokytojai jums šitą parašė. Nes tokią frazę net prisiminta man yra sudėtinga. Čia labai nesena. Čia dabartiniai įvykiai. Labai atitinka žmogus savo pasakymą, minėjot, kad jo neminėsit. Ai, Eduardas Vaitkus. Tai jo, jis geriau ten, man atrodo, turi geresnių pasakymų. Šiaip važiuodamasis, kadangi man teks eiti komentuoti rinkimų, tai man buvo labai įdomu, aš išnaudojau tas 2 valandas debatus klausydamasis LRT ir kaip tik dabar buvo debatai tarp Vėgėlės ir Vaitkaus, tai buvo įdomu. Vat ką reiškia kontrastas arba kontekstas, ar ne, kad tu gali, kiekvienas žmogus kalba atskirai, tu turi vieną nuomonę, bet jeigu tu jo šalia susodini, tai jeigu vienas yra labai labai kvailas, tai visą laiką kitas atrodys protingas, kad ir kaip būtų. Turėkit galvoje, čia merginos tą žino, jeigu eina į diskoteką, tai visą laiką reikia pasimti draugę, kuri būtų mažiau graži už jūs, nes tada visas dėmesys jums atiteks. Gerai. Tai va, sekant. Čia yra labiau rinkinys, iš vienos kalbos rinkinys, nežinau kaip perskaityti, bet vieną praskipinau, grįžkim. Tai va. Vokietijos kariuomenė, žinote, nėra mergina, kurią galima pakviesti gerai praleisti. Vedybų sutartis. Gerai, dabar grįžkim prie to rinkinio, kurio nežinau kaip reikia perskaityti, bet pabandysim. Šaudė, dešaudė, Lithuania. Butkevičius. Jo, Seitan ten. Tokių galima parinkti, jo, čia ir Skvernelio buvo, ir Anušausko panašiai, kas angliškai nekalbam. Aš visą laiką atsimenu Butkevičiui, bet čia daugam taip yra, kai reikėdavo angliškai rašyti, tai būdavo lietuviškai surašoma su e raidėm, kaip ištart, už tai jis taip pat ir. Bet įsiminė visiems. Įsiminė, aš manau, kad labiausiai auditorija įsiminė, kuri angliškai kalba, iškart supranti, kad va žmogus. Čia šiaip anglų kalba yra svarbi, aš už tai sakau, bet dabar jau nebereikia nieko raginti, man atrodo, daug jaunimo anglų geriau moka negu lietuvių. Tai... Mes vakar labai ilgai šifravom, bet 9 frazė. Aš manau, kad yra ekonominė krizė, yra finansų krizė ir yra smegenų krizė. Tiesą sakant, dėl pirmų 2 būčiau optimistiškesnė, dėl paskutinės ne visada būnu tokia optimistiška. Tai čia gal Šimonytė. Teisingai. Negalime tokių žaidimų žaisti. Čia kaip būti truputį neščiam. Neatsimenu konteksto ir nežinau, kas pasakė. Gerai. 2022 metais X panaudojo šį palyginimą, kai paprieštaravo pasiūlytam perteklinės vadovybės asmenų apsaugos atsisakymui. Teigia, jog negalima situacija... Skvernelis gal? Deja, kai kažkurio paros metu jis nesaugomas apskritai. Aš prisimenu tą situaciją, beje, visai tas, nors atrodo juokinga frazė, bet esu linkęs sutikti, mes esam daug kartų kalbėję taip slapta. Man teko kažkada, žodžiu, įdomiausia, kai tu dirbi, pavyzdžiui, irgi vyriausybėje, su kuo tu daugiausia bendrauji. Visi įsivaizduoja, kad patarėjais kokiu premjeru daugiausia bendrauja, nieko panašaus, premjeras visą laiką užimtas, tai aišku su kolegom, bet daugiausia su kuo tu bendrauji, tai pavyzdžiui, žmonės, kurie saugo ten, visą laiką sėdi tam koridoriui ir panašiai. Ir jeigu tu eini, na pavyzdžiui, į tualetą arba nusipirkti maisto, tu visą laiką pasisveikini, pasikalbi ir tokie ryšiai užsimezga. Tai aš atsimenu, visai neseniai kalbėjome, mes jau anksčiau kalbėjome apie Skvernelio namus, bet dabar Gitanas Nausėda gyvena, na, kas yra matę, tiesiog saugomoj teritorijoje, draustinėje, stiklinėme name. Ir aš sakau, o kaip tai galima iš viso garantuoti saugumą, nes tiesiog snaiperis už kalniuko, sako, tu šito net neklausk. Čia iš tikrųjų yra arba tu saugai, arba nesaugai. Jeigu tu saugai tokiu būdu, tai tu iš tikrųjų nesaugai. Nu, bet aš suprantu ir politikus. Šiaip Skandinavijai žmonės buvo iš viso atsisakė politikai apsaugos, tai, bet aš nežinau, kas atsakė, aš atsiprašau, kad nukreipiau temą. Jūs paminėjote tą esminį savo pasakojimą. Jis pats nenorėjo būti neapsaugotas. Čia pasakė Gitanas Nausėda? Nausėda. Nu, kiek Nausėda daug dalykų yra pasakęs? Perliukai. Jis tą taikė Šimonytė, aš atsimenu, kai buvo pasiūlymas, kad būtų galima laikinai atsakyti apsaugos, bet savo nepritaikė. Šiaip irgi yra įdomus labai dalykas, ką reiškia gyventi 4 metus. 4 metus visą laiką saugomam. Ir teko daug važinėtis ir tose automobiliuose, kurie važinėja, baisiausia yra, kai kažkur premjeras skuba
ir tau reikia atsisėsti ne jo automobilį, nes ten pagal protokolą kas nors galbūt sėdi, meras koks nors, ar ne, bet tau reikia atsisėsti į apsaugos automobilį, visureigį, kuris važiuoja iš paskos ir kuris va taip laviruoja po visur ir ten tą kelią valo. Tai aš vieną kartą esu taip važiavęs ir paskui supratau, kad reikia eiti ieškoti maišelio ir daugiau nebelipau. Aš sakau, aš gal tiesiog kažkaip autobusu. Tai Kažkute. Tai va. 11. Gabrieliau, per greit augi, keisk mėgsinius ir fufaikės. Dar nuotrauka yra, jeigu paslinksit matysite. Gabrielių tai nesunku identifikuoti, ar ne? Čia aš atsimenu su tuo termo kostiumu, čia buvo šiaip, man irgi šiek tiek atrodė juokinga, nes Zelenskis pasirenka savo aprangos stilių, kariaujančios šalies žmogus, šiek tiek čia Gevarą primena, bet kai tu atvažiuoji, išlipi iš traukinio, vis tiek tu turi progą užsidėti kažkokį protokolinį rūbą arba bent jau megztinį, bet kai tu užsidėti termo rūbą, šitam sutikime, tai tu atrodo, kad labai persistengi. Man dar visą laiką norėtųsi, kad būtų tokia kaukė ir tas, žinai, kvepavimui vamsdelis ir lastai galėtum dar juos užsidėti. Tai, bet aš nežinau, kas tai pasakė. Jis Juozas Statkevičius gal? Ne, čia artimas žmogus, nes galėjo vardu kreiptis. Nežinau, kas galėjo iš konservatorių taip pasakyti apie partijos pirmininką. Giminystės ryšiai. Žmona? Ne, bet nesakytų Austėja taip. Tėtis arba senelis, jo? Senelis. Vytautas Landsbergis, jo. Savo Facebook paskyroje taip. Aš jaučiu Liepą šovė, prižiūri jo paskyrą, bet šaunuolis, Vytautas jisai net ir savo anūką kritikuodamas randa progą tai parašyti. Jaučiu daug laikų buvo, reikės susirasti pažiūrėti, ar uždėjau laiką. Taip. Gerbiamas kolega, aš esu vykdomosios valdžios atstovė, bet nesu mergaitė pagal iškvietimą. Šimonytė. Ta norėčiau užtvirtinti. Teisingai, Šimonytė. Irgi iškalbinga. Toliau. Jums ką, veną atidaryti ir duoti pačilpti. Nežinau. Čia savotiška frazė. Aš nežinau, nesu tikras, kas tai galėjo pasakyti ir kokiam kontekste. Čia gal kraują duodant, gal kažkaip skiepijant, gal dar kažkas. Kaip galėjo užsimegzti diskusiją apie... Tai teisinės neliečiamybės atimimo procedūroje Seimo poziciją pavadino kraujageriais. Tai va tas asmo. Tai arba tas pats Gražulis galėjo būti... Spėjau, kad Žemaitaitis, iš kurio atimta dabar neliečiamybė ir jis jau atsisakė, turbūt negalėjo, o gal ir galėjo pasakyti. Daugiau, čia klausimas dar kelintais metais tas viskas vyko. Metus pamiršau užsirašyti, bet čia buvo seniau, taip pat žmogus agurkėliai tenai buvo. Irgi veikės. Gerai. Gal turit jūs kokį nors? Viktoras Uspaskichas. Žmogus. Taip, keliaujam toliau. Ar jūs žinote, kad mes čia be kita ko kalbame ir esame kandidatai į postą, kuris vadinsis vyriausiasis ginkluotųjų pajėgų vadas? Tai jūs balandžiams ketinate vadovauti ar kam? Čia paskutinė debatų citata. Aš supratau, kad mes priėjom prie pabaigos jau citatą, tai čia Gitanas Nausėda sakė Vaitkai. Bet irgi, man atrodo, ta frazė, kaip jis tai pasakė, šiaip yra labai įdomu. Jūs atkreipkite dėmesį. Kai jūs kalbat ir kažkokia frazė gimsta spontaniškai, tu tą labai stipriai jauti. Nes kažkaip tiesiog pataiko į 10. Jeigu tau tą frazę kažkas užrašo, o aš atskleisiu paslaptį, kad labai daug visokių, pavyzdžiui, buvo debatai susijęs su karu ir matyt, ar Frederikas Jansonas, ar Ridas Jasulionis, ar Tomas Beržinskas, jie turbūt kažkas užrašė tą frazę ir turbūt pagalvojo, kad kažkada bus proga, kai bus galima tą frazę panaudoti apie balandžius. Ir man jinai taip ne visai natūraliai nuskambėjo. Man labiau patiko Glinsko frazė apie Baltarusijos ir Kaliningrado gubernatorius. Bet jo, debatuose reikia išsiskirti ir tokiais būdais, balandžių armija. Nežinau, ar Skvernelis neįsižeis. Buvo teisus, einame link pabaigos, tačiau turim dar paskutinį. Čia buvo publikuota Facebook'e. Tai tikriausiai galbūt nebus žinoma, bet gal ir atspėsit. Su kaimynais mišką sodinam. Esant progai ir vieną kitą konservą pakasim. Čia Žemaitaitis, man atrodo. Teisingai. Tai mano nuotraukoje matom, kad vieną konservą rado. Tai va. Aš galvoju, visą laiką, kai aš mąstau irgi apie tokius politikus, žinot, kiekvienoje klasėje yra
koks nors toks, dažniausiai tai būna berniukas, dažniausiai jis būna labai aktyvus, su juo neįmanoma susišnekėti, jisai ten mėgsta kažkokius bairius tuomės, toks sunkiai valdomas. Ir kai jis yra vienas, tu visą laiką galvoji, kad vat, jis įneša tokio, žinai, džiaugsmo ir juoko, ir mokytoja sutramdo ir viskas gerai. Bet jeigu jų būtų visa klasė tokia, ar ne, ir berniukų ir mergaičių, tai ta klasė labai greit degraduotų, nes greičiausiai nei namų darbų ten kažkas darytų, nei susišnekėt būtų įmanoma. Aš žiūriu į politikus ten kokį nors Gražulį, aš pats ir Žemaitaitį pakritikuoju dažnai, kai yra jų nedaug, tai viskas yra labai linksma. Bet aš galvoju, jeigu būtų, nežinau, Seimo pirmininkas išeina ir sako, Amerika yra ten gyvuliai ir nepasitikėkime jais, ten žydai ir ten yra irgi kažkokie nežmonės. Ir tu turi 141 Seimo narį. Aš galvoju, jeigu mes tai pagyventume, kada nors metus tokioje valstybėje, aš jaučiu, kad tie solidus sisteminiai politikai mums atrodytų visai neblogai išeitis. Bet kai mes turime kelis tokius iš 141, tai tada jie atrodo kaip visą laiką šmaikštus ir visą laiką blizgantis. Tai tikriausiai tęsime temą apie prezidentus, kandidatus. Ir kadangi jau pabaigėm su Žemaitaičiu, tai nuo jo pradėkim. Tai vis dėlto, ar kaltinimai antisemitizmu Remigijui Žemaitaičiui yra pagristi, o galbūt rimtai tie konservatoriai susimokė ir valdžia konservatoriai bando jį sudoroti? Aš tai atskleisiu paslaptį, šiaip dėl visko yra susimokę konservatoriai. Jeigu rimtai kalbėti, 2 kadencijas nebuvo konservatorių ir dabar jie vėl grįžo, aš galvoju, ir vėl dabar turbūt 2 kadencijas nebus. Tai dabar jau apie tos konservatorius kalbėti mažai labai prasmės yra, nes klausimas, kas juos pakeis. Dėl antisemitizmo aš iš viso manau, kad reikėtų galbūt mažiau bausti už kalbas ir už nuomonę, bet klausimas, kai tu esi politikas, kad tos tavo kalbos gali labai daug lemti. Ir kitas dar dalykas, kad kai tu esi politikas, tu esi girdimas užsienyje, tai aš sakau, mes nelabai suvokiam kartais, iš viso mes nesuvokiam, kad mes gyvenam, yra toks amerikietiškas pasakymas, kad mūsų gyvenimą lemia 2 dalykai, tai yra Dievas ir idėjos. Aš nežinau, ar visi Dievų tiki, aš esu skeptikas labiau, bet kalbant apie idėjas, tai žodžiai jie labai daug lemia, ar ne? Tos idėjos virsta kažkokiais sprendimais, politiko darbas yra daug kalbėti ir taip toliau. Aš pažiūrėjau debatus, ten savo kitam video dekonstravau melagienas visas, bet jeigu tu kiekvieną atsakymą pasiemi Žemaitaičiais, kiekvieną kalbą pradeda, kad žiūrėkit, Amerika dėl to kalta, Amerika dėl to kalta, Amerika dėl to kalta. Tai kokia yra alternatyva, aš visą laiką sakau, ar ne? Šiam pasauliu turbūt visiškai savarankiškam būti yra neįmanoma. Mažai valstybei, tada klausimas vėlgi, ką tu renkės, ar ne? Jeigu reikėtų rinktis gyventi, Rusija, Amerika, Rusija, Europos Sąjunga arba NATO šalis. Ir kas norėtum, kad būtų tavo pusėje, ar ne? Kalbant ir apie vertybės, ir apie karinę galią ir taip toliau. Tai visas tas cirkas, jisai man toks atrodo iš šono, dėl jūsų jie visi kovoja. Aš čia pats kalbėdamas galvoju, ką čia pasakyti, kad jums būtų įdomu. Bet šiaip būtų žiauriai įdomu man, žinai, kas paimt, susėst su kokiu nors žmogum, visiškai be jokių piktų kėslų, kuris natūraliai balsuoja, renkasi ten Gražulį, Žemaitaitį ir panašiai. Aš tikiu, kad tokių daug yra, ypač Šilalį ir su visa pagarba. Tai ir paklaust, kokie yra tie motyvai, giliau einant, ar ne, kad ten šaumenas, kad ten kažkoks savas, kad ten antisisteminis, bet atsisėst, jeigu iš tikrųjų tai būtų žmogus, nuo kurio priklauso jūsų gyvenimas, jis realiai vienas sprendžia. Ar jūs galite įsivaizduoti, kaip iš tikrųjų mūsų gyvenimas pasikeistų į kurią pusę? O kai tu gali bet kam oponuoti ir iš viso daryti šou ir iš viso vieniems sakyti vieną, kitiems kitą ir kalbėti tokią greitą kalbę, kad apskritai mažai kas tave supranta, tai tada jo. Tai aš dėl Žemaitaičio aš net nesuprantu, kodėl čia sena yra labai istorija, kodėl jis išsitraukė savo laiku, kai čia vyko tas karinis konfliktas, iš vis kodėl jis išsitraukė tą antisemitizmo kortą ir kodėl, ką tai jam duoda kaip politikų ir ką tai duoda valstybei. Tai aš prisimenu, Tomkaus buvo kažkada Bairis Respublikoje, kai išėjo tas viršelis garsusis su jie valdo pasaulį, ten su karikatūra, kur žydas laiko, su gėjom laiko rutulį žemės. Tai yra tiesiog tam tikra provokacija ir tu žinai, kad tai sukels diskusijas. Tai turi rezultatą. O Žemaitaitis yra labai protingas, tai yra jisai dabar toliau dalyvauja rinkiminiai kampanijoje, jisai pasitraukė likus 4 mėnesiam iki kitų rinkimų, pusę metų iki spalio mėnesio ir jis vėl sugrįž su savo politinė jėga. Tada turbūt pabus galbūt tylesnis, ramesnis, kita vertus galbūt ir galės kalbėti, jeigu bus valdančioje daugumoje. Tai įdomu, iš tikrųjų įdomu. Politikai daug lemia, o kartais man taip žiūrint iš šono ir matant juos iš arti, aš galvoju, kaip ateina kai kurie žmonės į politiką, kokie ten yra tikslai ir taip toliau. Tai va. Bet aš sakau,
dėl pasisakymo, aš vienintelis skeptikas, labai ilgai kalbėjau, atsiprašau, trumpai atsakinėsiu kitus klausimus. Aš esu vienintelis skeptikas, kad Konstitucinis teismas atminėja dėl bet kokio pasisakymo, aš manau, kad tai neturėtų būti Seimo nario mandato atimimo klausimas. Čia galbūt kokia nors Seimo etikos ir procedūrų komisija turėtų priimti sprendimą ir Seimas turėtų maždaug kaip Gražulio atveju kažkokią rezoliuciją priimti, kad pas mus irgi yra asmenų, kurie nereiškia viso Seimo nuomonės ir nežinau, galbūt patart kreiptis kažkur ten į pagalbos kokios. O tai kokiame lygmenyje yra mūsų teisinė sistema, jeigu Žemaitaitis taip lengvai išsisuko nuo šito, kad vis dėlto galės dalyvauti prezidento rinkimuose, nors yra pripažintas, kad šiurkščiai pažeidė konstituciją? Tai čia yra tas vadinamasis Pakso fenomenas, kad mūsų teisinė doktrina nevertina tavęs kaip pažeidusio priesaiką, jeigu tu atsisakai mandato. Kitaip tariant, Paksas balsuojant dėl jo neliečiamybės, vėlgi partijos, kuriai priklausė ir Žemaitaitis, jis turėjo pasirinkimą, arba jis atsisako Seimo, arba atsisako prezidento posto, atsistatydina ir toliau gali dalyvauti politikui, arba eina va-bank ir tikisi laimėti parlamente balsavimo apkaltos. Jisai ėjo va-bank, pralaimėjo, paskui Lietuva turėjo kitą problemą, kad per griežtai apribojo galimybę dalyvauti rinkimuose, pralaimėjo Europos žmogaus teisių teisme. Tai dėl sistemos aš sakyčiau, kad čia nieko blogo nėra, aš priešingai sakyčiau, kad galbūt jinai net per griežta, nes aš, kad Žemaitaitis yra toks, tai taip, bet aš tada galvoju, pažiūrėkim, kokį nors ten yra tokia Margaret Green, man atrodo, dabar jinai yra Trumpo dešinioji ranka Amerikoje, tai kaip jinai pasisakinėja kai kuriais klausimais, tai žinai. Ir kitas dalykas, taip, mes, pavyzdžiui, kalbėjom jis kalbėjo apie žydus, bet pavyzdžiui, jeigu pasakyt, kad Hamas yra gyvuliai, kurie tą organizavo teroristinį aktą, vėl kaip tu būtum vertinamas, ar ne, nes kažkas sakytų, žiūrėkit, čia Palestinos situacija, tai tu čia gali labai giliai eiti. Ir tos diskusijos yra labai gilios, ar ne, aš savo kitame epizode vienam kandidatui bandau paaiškinti, jis bus atsakingas, jeigu taps prezidentu už užsienio politiką, jis neskiria, kas yra tolimieji, artimieji rytai. Bet jeigu žiūrėti tą vidurio ir artimų rytų konfliktą, tai ten labai sudėtingai išsiaiškinti. Bet klausimas, kai tu tampi politiku, vis dėlto, reiškia, tu žinai, kad tai sukels reakciją, ar tu nori į tą kibirkštį įskelt. O aš tai, pavyzdžiui, matau, kad jeigu dabar mums labai reikia susitelkimo, mums svarbi Amerika, NATO ir taip toliau, mums svarbu, kad ES suskaldimo nebūtų, tai ištransliuoti viešumą dalykus, kurie labai stipriai skaldo, ar ne, pavyzdžiui, ta pati žydų diaspora yra labai įtakinga Amerikoje, tai yra natūralu, yra daug kongresmenų ir panašiai. Ir tu juos dabar pradedi ko neveikti čia Lietuvoje, tai ką tu tuo pasieksi, išskyrus to, kad tu pats apsijuoki, aš nežinau, kiek iš žmonių, iš viso kiek jums aktuali ta tema. Aš atsimenu kažkada senais laikais, kai Brazauskas važiavo atsiprašyti, ar ne, ten visi ten holokausto klausimai ir Lietuvoje tikrai buvo didelis procentas žydų sunaikintas, bet tai yra tiek jau tolimos temos, aš nežinau, kas apie jūs iš jūsų apie tai iš vis galvoja. Ir kažkodėl politikui susišviečia, kad jas reikia prikelt. Čiagi dar buvo iki žymiai anksčiau negu ten smūgiai Irano ir taip toliau, ir tas Hamas teroristinis išpuolis. Matyt, galbūt kažkas pasakė, kad atėjo laikas, kelk tą temą, mums reikia. Tai Žemaitaitis dar pasidalino tokia mintimi, jog dabartinė vyriausybė yra pati blogiausia nepriklausomos Lietuvos istorijoje. Ar pritarėt? Kiekviena vyriausybė, dabar bus kita vyriausybė ir kol jinai veiks, bus blogiausia, paskui, kai jinai nebeveiks, mes galvosim, gal ne tokia bloga buvo, dabartinė blogiausia. Tai čia yra politiko didžiausia drama ir dėl ko žmonės į politiką neina, kad kuo didesni lūkesčiai politiką sudedami, tuo vėliau jisai labiau nusvyla ir tuo labiau jūs patys sakot, oi, tikėjomės, o nieko nepadarė ir taip toliau. Atskleisiu paslaptį, kad apskritai labai sunku kažką padaryti. Aš į Lietuvą žiūriu kaip į mechanizmą, kuris, jeigu mes metam panaikintume politinę valdžią, aš jaučiu, kad nieko labai baisaus neatsitiktų. Čia užsienio politika gal atskiras klausimas, bet šiaip verslas veikia, mokesčius moka, nežinau, kokia nors švietimo sistema, jeigu dabar 4 metus nevyktų reforma, gal nebūtų taip blogai. Ar ne, institucijos veikia, savivalda veikia ir taip toliau. O dažniausiai centrinės valdžios ir vyriausybės funkcijos yra reformos, jos nebūtinai populiarios, visokių gaisrų gesinimas ir taip toliau. Tai niekada, premjeras niekada nebus populiarus, vyriausybė niekada nebus populiari, bet prezidentas visada bus populiarus. Čia žinot, kaip yra šeimoje tėtis ir mama. Tai mama yra ta, kuri dirba sunku darbą, po darbo nuvažiuoja, pasiima vieną vaiką iš darželio, kitą iš mokyklos, tada atveža juos namo, padaro jam valgyti, tada priverčia juos ten susitvarkyti, namų darbus padaryti, dantis išsivalyti, o tėtis grįžta
iš darbo, kur galbūt nelabai persidirbęs, išgeria kavos, su vaikais pažaidžia, išeina pasivaikščioti, kiną nueina ir vaikai galvoja, tėtis tai yra šaunuolis, mama tai yra visą laiką susiraukus, tai va tėtis yra prezidentas Lietuvoje, kad ir kas jo būtų vyras ar moteris, nes jis visą laiką atsakomybių labai mažai, kritikos gali išsakyti labai daug. O mama ta yra visą laiką premjerė arba premjeras, kuris aria ir už viską atsakinga ir vis tiek yra viskas blogai. Tai žodžiu, patikėkit, kada nors galbūt kas nors iš jūsų čia beklausančių taps premjerė arba premjero, prisiminsit mano žodžius. Tai Ingrida Šimonytė reitinguose nusileido Ignai Vėgėlei. Ar jie kiša koją jos kaip ministrės pirmininkės reputaciją, kuris sakėt, kad nėra labai bloga? Ar tai, kad jinai konservatorė, o galbūt tiesiog Vėgėlė ir yra pranašesnis už ją? Tai Saulius Skvernelis irgi trečias liko kandidatuodamas iš premjero pozicijos, bet tai čia bus įdomu, šiaip bus labai įdomus rinkimai. Visi sako neįdomus. Man neįdomu, kas laimės, bet jūs pagalvokit, kiek daug pastatyta ant antros vietos. Čia tokia, aišku, diskusija daugiau gal vyresniems žmonėms nebus jums labai įdomu, bet šiaip pastatyta daug, nes ir politinė ateitis Šimonytės, ar jinai gali tapti partijos pirmininkė po to, kiek iš tikrųjų jinai turės palaikymo visuomenį. Ir Vėgėlei labai daug pastatyta, nes jeigu tu dabar tokį turėdamas burbulą išpūstą vis dėlto gerai nepasirodysi, na, į tave tiek suinvestuota, ar ne, Ramūnas Karbauskis tiek sudėjęs, Zuokas, dirba dvi partijos dar Dagys, bet ten aišku maža politinė jėga ir visi dirba, kad padėt ir staiga tu lieki trečias, pavyzdžiui, su 12%. Nu tai tada jau nebėra tos auros. Tai vat bus įdomu, kas antroje vietoje bus. Aš tai nemanau, kad tai bus viskas lengva, kaip rodo sociologinės apklausos, vien dėl paprasto dalyko. Dėl to, kad žmonės Lietuvoje, kurie sako, aš protestuoju prieš valdžią sisteminę, tai jie protestuoja vieninteliu būdu visada. Neįdami rinkimus ir nieko nesidomėdami. Ir kai ateis laikas balsuoti, tie, kurie labiausiai sako ir Facebook'ose visi troliai rašo, kad žiūrėkite, einam Seimą degint, tai jie tiesiog sėdės namie, jie turbūt net nežino, kaip į tuos rinkimus nueiti, ten, kur jų pasas pamestas, nežino. Tai va čia yra Vėgėlės didžiausia bėda. Tai vis dėlto kaip vertina tą jos kadenciją, ar daugiau prisidirbo, ar daugiau gero nuveikė? Ar vertai prezidento posto, jūsų akimis? Nebūtų jinai bloga, manau, prezidentė, šiaip čia daug, kaip aš vertinu, manau, 3 dalykai blogi, aš beje savo epizode apie tai kalbėsiu. Tai mes nepadarėm pakankamai dėl gynybos, daug prašnekėta, Lenkai turi 4% BVP gynybai, mes dėl 3 dar ginčiamės, nors mūsų rizikos nepalyginamai didesnės. Kitas antras dalykas, mano galva, tragiškas buvo tai švietimo dalykai, 2 ministrai keičiasi, fiasko su tarpiniais egzaminais, ateina laikas, egzaminų ten institucijos, kurie organizuoja egzaminus, vadovė pasitraukė prieš pat, žodžiu, tiesiog nesuvaldymas situacijos, nors prie Skvernelio buvo lygiai tas pats, 2 ministrai keitėsi ir ne, buvo didžiuliai mitingai ir aš manau iš vis, kad švietimo, sporto ir mokslo ministerija yra pati karščiausia kėdė, net nežinau, kas ten turėtų ateiti, kad būtų gerai ir išsilaikytų kadenciją. O trečias dalykas, man labai nepatiko, čia gal esminis dalykas, bet man nepatiko, kai buvo pasiūlyta mokesčių reforma. Aš pats esu už mokesčių kilimą, bet mes, kai kalbam apie gynybą, kai buvo pasiūlyta reforma sulyginti samdomo darbuotojo ir individualiai dirbančio, žmonės gal ne iki galo supranta, kiek skiriasi sąlygos. Nes aš niekada neįsivaizdavau, kiek tu turi papildomų rizikų, kai tu dirbi savarankiškai. Nesinori apie tai kalbėti, bet kai aš išgirdau premjerę sakant, kad na, tai yra lygiai tas pats, aš dabar siūlau Ingridai Šimonytei, baigsite kadenciją, pabandykite ne valstybės tarnybai padirbėti, o savo verslą kokį nors susikurti, pasimti individualios veiklos pažymą ir pasižiūrėti, ką tai reiškia, kiek reikia įdėti laiko, darbo, susirasti klientus, kokia yra rizika, kai tu nežinai, kas bus kitą mėnesį, kai tu negauni atostoginių ir taip toliau. Tai vat, kai tie dalykai teko kalbėtis, diskutuoti nemažai ir ne tik tai viešai, nu aš supratau, kad čia skiriasi požiūriai, bet buvo ir gerų dalykų ir šiaip, jeigu pasižiūrėtų ir laikmetis buvo sudėtingas, tai na, bet irgi, pavyzdžiui, pandemija, mes prastai suvaldėm, daug žmonių mirė, statistika mūsų bloga, bet praeina kažkiek laiko ir dabar atrodo, kad viskas net nelabai prisimenam, ar ne, praėjo ir praėjo. Dabar išlenda žmonės ir sako, žiūrėkit, tai mūsų čia apgavo, tai nieko nebuvo. Aš sakau, pažiūrėkit statistiką, kiek mirčių buvo, kaip mes atrodom. Tai tas pats yra visur. Karas Ukrainai, man teko pirmom dienom nemažai važiuoti, mes ten vežėm automobilius ir taip toliau, paskui žmonės susigyvena. Jeigu nebūtų dabar mobilizacijos, tai ten nuotaikos, vyksta karas, tapo kasdienybė. Tai visi žmonės prie visko pripranta ir sunku vertintas vyriausybės, ar ne? Skverneliui buvo galbūt lengviau iki pandemijos, nes buvo tikrai šiltnamio sąlygos, nei karo nebuvo, buvo ekonomika stipri, galima ten vaiko pinigus suvedinėti ir panašiai. Tai
Nuo daug ko priklauso. Aišku, kiti sako, kad konservatoriams taip sutampa, kad kai tik ateina konservatoriai, tai visą laiką pasaulyje krizė vyksta. Čia gal, žinai, lemba, gal iš tikrųjų reikėtų atsargiai su konservatoriais, nes paskui vėl, žinai, pasaulyje kokia krizė. Gerai, kitas kandidatas, nebe konservatorius. Tai Mazuronis teigia, kad jo dalyvavimas yra vienas iš potencialių variantų nuplauti korupcinės dėmes nuo darbo partijos. Ar tai logiška ambicija siekiant prezidento posto ir ar turi iš vis galimybių gyvendintojai? Aš irgi kažkada citatas jo esu naudojęs, kai jisai buvo Tvarka ir teisingumas partijoje, jo tėvas buvo partijos pirmininkas Valentinas Mazuronis, beje, jo tėvas 19 metais dalyvavo prezidento rinkimuose. Ar kas nors prisimena, kelintas liko Valentinas Mazuronis? Jis liko paskutinis ir jis surinko 0,65%, net 1% nesurinko. Tai aš manau, kad sūnus panašiai turbūt pasirodė šiuose rinkimuose, bet klausimas man visą laiką yra ne jam, man klausimas labiau yra, tai aš citatas jo rinkdavau, kai jis išeidinėjo į Liberalų sąjūdį, paskui iš Liberalų sąjūdžio į darbo partiją, man buvo labai linksma, kad jis visą laiką naudoja tą patį, kad aš pagaliau prisijungiau prie jaunos ir veržlios komandos, dėl kurios tikrai nebus gėda. Ir vis tą patį, vis jam jauna ir veržli komanda. Man klausimas Uspaskichui. Dar buvo ta krūtanti darbo partija, kurios aš šiaip labai nemėgstu, bet paskyrė jisai Valentiną Mazuronį. Nei vienas, žodžiu, 5% neperžengė, man atrodo, Valentinas Bukauskas buvo vienintelis patekęs į Seimą iš darbo partijos. Nu jau atrodo viskas, leisgyvė ta partija, šiek tiek prisikėlė, ten guoga visokie suplaukė juknos. Ir tada jisai sako, nu gerai, pabandom dar kartą su Mazuroniu, dabar tu būsi partijos pirmininkas. Aš bijau, kad tai turbūt bus labai panaši situacija, kaip ir anksčiau buvo, o dėl Andriaus Mazuronio, tai jo, žmogus. Aš atsimenu, man dirbant vyriausybei teko būti deleguotam į kelias komisijas, kai buvo atrinkinėjami vadovai institucijų. Inspekcijų ten visokių ir panašiai. Tai aš atsimenu, keliuose konkursuose man teko susidurti. Man atrodo, statybos inspekcijos vadovo konkursas buvo, kur sudalyvavo ir Andrius Mazuronis. Aš supratau, kad jis vis ateidavo ir vis taip politiškai paaiškindavo, kad jis būtų pats geriausias vadovas. Dabar vadovauja partijai, pamatysim per rinkimus, koks jis tas vadovas bus. Tai jis yra vienas tyliausių tų. Ką jisai daro ne taip, ar tiesiog trūksta noro jam? Jis nėra tyliausias, čia yra didžiausia bėda, kad jūs jo negirdit, nes jis yra nelabai neįdomus. Jis daug kalba, iš tikrųjų daug kalba, bet kai nėra labai aktualu, tai atrodo, kad žmogaus kaip ir nėra. Tai aš sutinku, jis yra nepastebimas. Aš daug nekalbėsiu apie visus, šiaip geras, aš kaip tik epizodą apie tai dariau. Aš manau, kad jisai konkuruos su Jeglinsku dėl paskutinės vietos, nes abiejų nežino, žmonės nežino, kas yra Jeglinskas, nežino, o Mazuronį galbūt žino, bet jau tiesiog nebeaktualus. Tai tas pats Jeglinskas nenustamai teigia, jog jo pagrindinė savybė skirianti nuo kitų kandidatų yra sukaupta patirtis nacionalinio saugumo sferoje. Ar tikrai jis toks išskirtinis ir ką jis tenai tokio turi? Jo, tai viskas gerai, man labai patiko debatuose, kur jisai sakė, aš su Hillary Clinton, mes ir Grybauskaitė, ir Borisu Johnsonu kiekvieną savaitę pasitarėm ir dar aš esu baigęs visus universitetus ir visus ten įtakingus patarėjus pažįstu. Tai aš supratau, kad žmogus gerai save vertina, šiaip viskas gerai, buvęs kompetitingas žmogus, bet niekam nepažįstamas. Čia gyvenime irgi labai svarbu. Geriau būti nesuprastam, negu nepastebėtam. Va čia yra Žemaitaičio fenomenas. Tavęs gali kažkas nemėgti, tave kažkas mėgsta. Aš su politikais taip kalbėdavau. Ateina pas mane koks nors ten ypač mažiau žinomas politikas, sako, tu žinai, aš pasidariau vietinę kažkokią ten sociologinę apklausą ir mane ten 10% žmonių vertina labai gerai, o neigiamai 0. Aš sakau, bet 90% tavęs nežino. Tai žymiai geriau politikų, jeigu 70% vertina blogai, kaip Karbauskį, bet 30% vertina gerai, nes kai ateis rinkimai, bet visi jį žino, nes kai ateis rinkimai, tie 30% bus žymiai daugiau negu tas 10% teigiamai vertinamų, kur tu tiesiog net nežinos tavęs biuletenyje. Tai va čia yra Jeglinsko bėda, kad iš esmės niekas jo nežino, jisai gali būti geras, jisai gali būti blogas, bet kai ateis žmonės balsuot, jis niekam nebus realus pasirinkimas ir jis dabar turi 1,6% reitingą, tai čia, tai va, nieko gero nebus. Man klausimas tik tai visą laiką, kadangi jis yra partijos iškeltas kandidatas, tai ką partija apie tai galvoja, nes man pačiam įdomu, nes aš ten labai daug žmonių pažįstu ir su Skverneliu kažkiek yra tekę vis pabendrauti, tai man atrodo, kad partija visą laiką kelia žmogų, kuris turėtų į viršų kažkaip ją irgi kilstelėti. Tai čia turbūt bus tas atvejis, kai
iki spalio mėnesio reikės labai demokratam pasistengti, kad sugrįžti į darbotvarkę ir pritraukti žmonių dėmesį. Nes jeigu tu stipriai pralaimi, jūs visi esat veikia, jūsų psichologija lygiai taip pat, jūs visi norit būti su laimėtojais, taip yra. Jeigu kažkas stipriai pralaimi, jūs iš karto atvėstat, vat Ukraina yra geriausias pavyzdys, pradeda sunkiau sektis, tegul taikosi, nebeįdomu. Jeigu dabar Ukraina spaustų Rusiją iki savo istorinių ten sienų, Krymą atsiminėtų, mes visai kitaip kalbėtume. Tai va, tai pasižiūrėsim, bet daug nesurinks tikrai. Tai ar visi kandidatai vis dėlto tikisi laimėti, yra tokių, kurie tiesiog ruošiasi Seimo rinkimam? Tai daug, jo, čia banali frazė, daug ruošiasi. Įdomu, šiaip man buvo įdomi dar tokia naujiena, nežinau, ar jūs pasižiūrėjot, praeitą užvakar berods, ar vakar pasirodė Baltijos tyrimų, naujausi tyrimai, 10% Nausėdos reitingas krito. Tai čia yra košmaras politikam, nes politikai mes labai dažnai įsivaizduojam, kad yra labai svarbu tas aukštas reitingas, yra svarbu trendas. Tai mes, aš atsimenu, aš su Skverneliu, kai dalyvavom irgi kampanijoje, aš vis laikas sakydavau, mums nėra labai svarbu, koks dabar yra reitingas, mums yra labai svarbu, kaip jisai keičiasi, nes tu gali susiprojektuoti, iki kokio aukštumos tu nueisi. Tai, kad jeigu iš tikrųjų, tai yra, jeigu pasikartotų, kad tas 10% kritimas, o paskui dar 3% kritimas, tai jam po to savaitės gali būti liūdna, bet vis tiek potencialiai turbūt nelabai kas su juo pakonkuruoti gali. Tai gal Nausėdai turėjo įtakos pranešėjas ir prezidentas pareikšti kaltinimai? Nežinau, abejoju. Iš tikrųjų labai įdomu, dėl ko keičiasi reitingas, neįsivaizduoju, galbūt kiti kandidatai stipriau pasirodė. Čia tiesą pasakius reikia pažiūrėti, kas tuo metu vyko. Dėl tos komisijos labai abejoju. Iš vis aš net nežinau, nuo ko priklauso. Šiaip Nausėda, mano galva, geras pasirinkimas yra tuo, kad yra žmogus, kuris šiuo metu yra įvykių sūkuryje. Labai sudėtinga perkeloje keisti arklius, tai šiuo atveju, kadangi jisai turi daug kontaktų ir panašiai, tai kad jisai lieka prezidentu, greičiausiai, man atrodo, yra visai geras variantas. Kritiniai situacijai, čia bet kas tai žino, šeimoje, versle ir taip toliau, kad ir koks geras būtų variantas. Napoleonas taip sakydavo, kad kare yra geriau turėti vieną vidutinių gabumų karo vadą, kurio visi klauso, negu 10 genialių generolų, kurie visi skirtingus įsakymus duoda ir nežinai, ko klausyti. Tai čia tokioje krizinėje situacijoje net ir Gitanas Nausėda, kuris mano galva labai vidutiniškas politikas, jis yra stiprus šituo požiūriu. Ar ne? Jeigu kažkam dabar tektų perimti postą, turėtume mes chaoso laikotarpį, kas irgi skatina, visi tai stebi, visi žiūri, jeigu čia kažkokia suirutė, tai tuo naudotis labai lengva. O kaip vertinate tą visą situaciją? Sakėt, kad yra iškėlę klausimą dėl pačios komisijos, bet galbūt tai tik tai būdas diskredituoti kaip kandidatą Gitaną Nausėdą, ar iš tikrųjų yra iškelta į paviršių rimta problema? Visos parlamentinės komisijos, mes kaip sudėtingai kalbam, iš tikrųjų, jūs jau užmiksit. Visos parlamentinės komisijos yra politiniai vertinimai ir tą reikia, tiesiog parlamentinė kontrolė turėtų būti taip įvardinta. Tai jūs prisimenat, kad prie Skvernelio buvo kūriamos komisijos, pavyzdžiui, kaip ir krizė tvarkėsi Šimonytė, arba kaip tvarkosi Lietuvos bankas su Vasiliausku. Dabar yra komisija, kuri prezidentą tyrė, dar ten prieš tai buvo kitos kažkokios komisijos. Kai politikai sprendžia, jie sprendžia politinės, mano galva, problemas ir klausimus, iš vis tai yra visiškas laiko gaišimas. Nedarykim komisijų niekada jokiais klausimais, tegul teisėsauga aiškinasi. O ar jam pavyko sukurti tą gerovės valstybę, kurią žadėjo? Tai va, jūs man pasakykit, gal ir pavyko, šiaip mes pagal visokias apklausas visai laimingai gyvenam, tik tai klausimas, ar jam pavyko. Man atrodo, mums pavyksta visiems kurti normalią valstybę, kur iš tikrųjų pakankamai gerai yra daugeliui. O tai, kad kažkas pasako tą frazę, prezidento įgaliojimai labai riboti, tai mes tiesiog galim padiskutuoti, kas ta gerovės valstybė, dabar to nedarykim, bet čia yra skandinaviškas modelis ir yra įvairiausių tų modelių, kas iš tikrųjų yra gerovės valstybė, atskirties mažinimas ir panašiai. Tai, pavyzdžiui, aš visą laiką juokiuosi, kad vienas iš labai įdomių dalykų yra, parašiau visai neseniai ir Facebook'e, bankai. Ar ne, Lietuvos prezidentas skiria visą Lietuvos banko valdybą. Gitanas Nausėda 18 metų dirbo banke. Kai jis ateidinėjo prezidento postą, aš sakau, vienas iš kriterijų pagrindinių, pagal kurį aš įvertinsiu po 5 metų, kaip jisai susitvarkys su komercinių bankų veikla. Tai turim gerovės valstybę, mokam labai daug ir dar vis įkainiai didėja, tai kodėl ne? 1,5, gerai, dabar milijardas, bet pridėkim dar ten kitus papildomus mokesčius, tiesiog iškeliauja iš Lietuvos. Tu pasiemi pelną ir ten perkeli į akcininkų šalis. Nesąmonė mano galva, bet vėlgi čia buvo minčių. Valstybinis bankas,
Lietuvos bankas galėtų reguliuoti įkainius ir panašiai, visiškai nieko. Bet apie tai sunku diskutuoti, nes kad apie tai diskutuotum reikia turėti kompetencijos, visuomenė tos kompetencijos neturi. Tai galim tik tai pasipiktinti, o specialistai padarys tuos sprendimus, kurie, kaip sakant, reikalingi siaurom interesų grupėm. Kitas kandidatas, Vėgėlė. Koks didžiausias minusas? Ar tai, kad jis neturi tos daug patirties politikoje, ar neaišku šeimos verslo santykiai su Kirgizija, Baltarusija? Vėgėlė yra žmogus, kuris, aš visą laiką, kadangi pažįstu aš jį ir daug bendravom, kai buvo advokatūros vadovas, mano dėstytojas buvęs, tai man labai keista, kaip jisai pasikeitė. Tai sakau, žmogus, pavyzdžiui, debatuose sako, kad 20 metai buvo didžiulė klaida Lietuvos santykiuose su Baltarusija, tuo pat metu jisai stovi laisvės kelyje, sakydamas, mes palaikom Baltarusijos opoziciją ir sakom ne diktatoriui. O prieš tai jo tėvo įmonė tvarko rezidenciją diktatoriaus, kas yra neįmanoma, jeigu tu nesi patikimas partneris, patikrintas ir taip toliau. Aš dirbau, kai vyriausybėje buvo premjero kabinetas rekonstruojamas, kiek ten apsauga tikrino tas įmonės. Jisai sako, aš esu nesisteminis kandidatas, bet man padeda valstiečiai Karbauskio ir Zuoko partija, ar ne? Tai koks tu nesisteminis, ar ne? Ir koks tu nepartinis. Akivaizdu, kad jisai rudenį su valstiečiais, aš net nebijoju, keliaus į Seimą. Jisai sako, aš esu ten prieš tai, kai buvo valdoma pandemija, bet aš priimu paramą ir man yra artimas buvęs sveikatos apsaugos ministras. Tai aš visą tą žiūriu, čia visur galima apie viską kalbėti, ar ne? Aš esu už paprastą žmogų, bet aš esu kartu turtingiausias kandidatas, mokantis mažai mokesčių ir mano šeimos verslo reikalai, ne jūsų reikalai. Tai tu tas prieštaras, kai įsivertini, tai vėl man būtų įdomu diskutuoti su žmogumi, kuris pasirinko balsuoti už Vėgėlę ir klausti, o jūs tas prieštaras įsivertinat, koks tas bus prezidentas. Ar ne, jūs perkat katę maiše, ar jūs, kuriuo jūs tikite Vėgėlę, kuris buvo, kuris bus, koks jisai bus, kai bus išrinktas ir taip toliau. Tai manau, kad Vėgėlė turės tą labai paprastą politinį kelią. Greičiausiai jis gali tapti, čia minčių tokių buvo, kad galbūt Karbauskis įstums į Seimo pirmininkus. Abejoju, bet jis greičiausiai bus ministru, galbūt teisingumo ministru. Nu ir tada mes turėsime lygiai tą pačią situaciją, kai tu daug žaidi, daug lūkesčių, viską pakeisiu, ateini į valdžią ir tada visi sako, keisk dabar, parodyk. Ir po metų visi sako, reikia naujo Vėgėlės. Tai ar tai lėmė, kad jisai kovoja prieš tą sistemą, yra už paprastą žmogų jo populiarumą, ar dar yra kažkas kito? Ką reiškia kovoja už sistemą? Prieš sistemą. Tu esi sistemos dalis. Tu 2 kadencijas vadovauji advokatūrai, kas yra visiškai sisteminė organizacija ir panašiai. Ne? Tu esi verslininkas, pats esi verslininkas, tavo šeima turi didžiulį verslą, tu bendrauji nuolatos su politikais. Ne? Ten nuotraukose jisai su to pačiu Gitanu Nausėda priėmimas ir panašiai. Tai kokia čia kova su sistema? Man kova su sistema, pavyzdžiui, yra Armėnijoje Pašinjanas, tapęs vėliau premjeru. Kai jisai išeina prieš režimą, gatvėje susirenka daug žmonių ir jisai sako, žiūrėkit, aš ateinu tam, kad būtų premjeras, su tokia darbotvarkė. Ir žmonės jį palaiko. Prieš tai jisai sėdėjęs kalėjime buvo dėl savo politinės veiklos. O čia, pavyzdžiui, man klausimas, tu 2 kadencijas vadovauji advokatūrai. Viena iš didžiausių problemų Lietuvos teismų sistemos yra būtent tai, kad advokatai gali žmonės užtampyti po teismus, išsipučia neįtikėtinai teismo išlaidos ir taip toliau ir taip toliau. Per tuos 2 kadencijas, ką tu padarai, kad taip nebūtų? Tu kažkur tai pasakei, aš atsimenu, dirbau vyriausybėje, buvo Rasos Kazėninės istorija su pataisos namais, ar ne? Tai mes ten darėm spaudos konferencijas, padėjom ir panašiai. Nežinau, tu atėjai, pasakei, aš tau pro bono nemokamai padėsiu. Ta prasme, tu 2 kadencijas sėdėjai, nieko nedarėjai, tada atėjo tavo kadencijos pabaiga ir tu šauni kaip kovotojas. Tai aš manau, kad čia viskas laikina ir viskas, man atrodo, pasikeis lygiai taip pat, kaip žinai, buvo dėl kiekvieno politiko, dėl Skvernelio buvo labai daug palaikančių, paskui jie nusisuko, tada atsiranda nauji gelbėtojai. Geriau yra tom politiniam jėgom, kurios turi šiek tiek nuosaikesnį rinkėją, kuris taip stipriai nesiblaško, nesimėto. Man atrodo, mano požiūris yra toks. Tai beveik visi kandidatai pritarė, kad reiktų vis tiek ar ginkluotis, ar atsargiau su tą agresorę, bet turim vieną išskirtinę. Ir vis dėlto, kas yra jo rinkėjas, atrodo 20 000 parašų. O kas yra 20 000 parašų? Aš įsivaizduoju taip, kad ateina koks nors draugas pas draugą, sako, ar tu gali pasirašyti, o už ką? Koks skirtumas, geras žmogus ir panašiai. Tai balsai ir parašai ne visai tas pats, bet tai, kad jisai turi struktūrą, kad yra žmonės, kurie jam padeda, tai aišku,
yra labai įdomu tai, kad dabar galima tai tiražuoti, sakykime, nacionalinio transliuotojo eteryje. Irgi, na, tai yra lakmuso papirėlis, kiek Lietuvoje yra Rusijos, tikrai to žodžio prasme. O Lietuvoje yra Rusijos daug, taip. Matyt, kai mes turim tą viešą diskusiją, mes ne iki galo įvertinam, ar ne, kad mes galvojam, kad vakarai visiems yra vertybė, ES yra vertybė, tai kad mes galime išvažiuoti laisvai yra vertybė, tai kad mes ten turime eurą ir atlyginimai mūsų galbūt dabar susilygino su vakarų valstybėm, kai kuriuom tai yra vertybė. Bet aš manau, kad nebūtinai yra daug žmonių, kurie jaučiasi skaudinti, jie galvoja, kad galbūt visai gerai būtų, nežinau, sovietmetis visai buvo gera sistema, galbūt dabar pasikeitus politiniai valdžiai, galbūt jie arčiau valdžios atsidurtų, ar ten jie jaučiasi nustumti ir taip toliau. Kaip vyko revoliucija Sovietų sąjungoje, ar ne, kai buvo kuriama Sovietų sąjunga, carinė Rusija, ten 19 metai, 17, kai tu sakai, darbininkam duosim viską, žemę atiduosim valstiečiam, darbininkam duosim valdžią, tai tokie šūkiai gali paskatinti kažkokius dalykus, bet kuo visą tai pasibaigia. Tai čia apie kovotojus prieš sistemą, apie kovotojus už taiką, kurie sako, kad taika tai yra, kai tu nepriklausai kariniam alijansam, nors įsivaizduokit, situacija Lietuva dabar nepriklauso NATO. Kiek mes būtume lengvas taikinys Rusijai, kai šalia Kaliningradas, kiek mes būtume patrauklus taikinys tai pačiai Rusijai. Žodžiu, absurdas, bet tai, kad apie tai verta diskutuoti ir reikia diskutuoti, tai irgi simptomatiškai yra. Facebook platformoje išreiškite palaikymą Dainiui Žalimui kaip kandidatui į Europos parlamentą, bet ne kaip prezidentui. Kaip čia yra? Ar manote, kad jis pakankamai geras kandidatas į Europos parlamentą, bet per prastas prezidentui? Tai mano galva, kadangi intriga yra dėl antro turo, tai kiekvienas balsuojantis, yra 3 kandidatai, ar ne? Yra Vėgėlė, Šimonytė ir Nausėda. Kiekvienas gali balsuoti už bet ką kitą, bet tie balsai keliaus į šiukšlių dėžę, jie pasidalins tarp visų 3 per pusę. Tai tu gali išreikšti palaikymą, bet aš visą laiką galvoju, kad yra ir praktinė balso reikšmė, nes žmonės kartais nesusieja, jie eina į rinkimus, net nesupranta, kiek tai yra svarbu, jie kartais nueina pajuokauti, arba jie kartais nueina ten tiesiog palaikyti kažkokį savą ar panašiai. Bet realiai nuo išrinkto politiko daug kas priklauso, tikrai daug kas priklauso. Tai mano mintis yra paprasta, aš nenorėčiau Igno Vėgėlės antram ture, man atrodo, kad geresnis yra variantas dabartinis prezidentas ir ta konkurencija su Šimonyte, matyti jam yra žymiai palankesnis variantas. Jeigu būtų scenarius Ignas Vėgėlė Nausėda, man būtų labai įdomu pasižiūrėti, nes tada jau būtų klausimas Nausėdos rinkėjams, dešinios pusės rinkėjams, gali būti, kad daug dešinių rinkėjų už Nausėdą nebalsuotų. Žodžiu, mano pamastymas yra toks. O Dainius Žalimas jis puikiai supranta, kad jisai daug nesurinks, bet buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, pakankamai gerai žinau, įtrauktas į sankcijas Rusijos, ten buvo principingas, kai buvo Krymo okupacija, Rusijos Konstitucinio teismo atžvilgių, tai Europos parlamentaras jis būtų geras, jo labiau, kad antras pasirinkimas yra Šimašius. Tai pakalbėjome apie prezidento rinkimus, bet šiais metais... Žodžiu, balsuokit, aš jums taip pasakysiu, dabar nesvarbu, bet jau kai aš eisiu į prezidentus, aš juokauju, aš neisiu prezidentus. Labai būtų varginanti, žinai, aš atsimenu, kai buvo kampanija, žmonės irgi ne iki galo šiek tiek primena, ar ne, tai kai tu važiuoji, reiškia, kiekvieną dieną tu turi po 2 susitikimus. Ir aš atsimenu, kai baigėsi šitą kampaniją, aš galvojau, aš turbūt tiek kalbėjęs, tik tai aš buvau kitoj roliai moderuojančia ir atsakinėjęs ir ten bėgiojęs ir taip toliau. Nesu aš. Taip, tai buvo toks varginantis dalykas, kad kartais tuos politikus reikia užjausti, kad ir kokie jie būtų. Ir šiek tiek reikia, aš visą laiką su odontologais kalbu, sakau, kas jūs paskatino pasirinkti tokią profesiją? Jūs turbūt esat sadistas kažkur giliai, ar ne, jums patinka skausmą. Tai aš su politikais galvoju, kas paskatina žmogų, tu važiuoji, susitikinėjai tave, kažkas pyksta ant tavęs, ten kažkas tave kritikuoja, ten į tavo šeimos verslo reikalus lenda. Bet kažkaip mūsų tas žmogiškas organizmas taip sukurtas, matyt, yra ambicijos, noras pavaldyti ir taip toliau. Tai... Aišku, visi labiau norėtų būti prezidentais, tačiau artėja Europos parlamento rinkimai, jie statistiškai sulaukia mažiau dėmesio. Ar tai yra dėl to, kad jie yra iš tikrųjų mažiau svarbus, ar dėl ko žmonės vengia eiti į tus rinkimus? Jie yra ne dėl to, kad jie mažiau svarbus, bet Lietuvos ten balsas yra mažiau svarbus, ta prasme, kad mes ten turim mažiau atstovų. Vienas dalykas, tai Europos komisaras, kurio įtaka didžiausia iš Europos politikų lietuvių yra skiriamas. Bet aišku, Europos parlamentas irgi yra labai svarbi institucija.
Juo labiau, kad taip, tai tapo mūsų, kaip čia pasakyti, politikų apdovanojimo už sunkų darbą vieta, kai tu gali gauti paskui didelę pensiją, didelį atlyginimą, kažkur išvykti. Tai va, aš atsimenu Aušrą Maldeikienę, jinai tuo metu buvo su komitetu, pateko Europos parlamentą ir sakė, viskas daugiau jau aš niekur nebedirbsiu ir pensija bus gera ir panašiai, tai matyt, taip vat ir viskas vyksta. Tai aš pats visada balsuoju, bet suprantu, kodėl žmonės kartais galbūt ir pritingi labai domėtis Europos parlamento reikalais, jo labiau, kad irgi čia didelė politologinė diskusija, bet man atrodo, kad Europos parlamentas turi bėdų. Pavyzdžiui, vien toks visiškai paprastas dalykas, ar ne, kad posėdžiai vyksta per du miestus, ar ne, ir Strasbūrė, ir antrą miestą užmiršau. Bet kokia yra mintis, kad istoriškai nebuvo pasidalinta, kur turėtų posėdžiauti Europos parlamentas, kiek tai kainuoja mokesčių mokėtojams, kitas dalykas, kiek yra svarbi Europos komisija. Tai žodžiu, reikia dalyvauti, bet aš labai didelių nesitikiu tenai dalykų. Vienintelis, ką aš siūlau, į ką atkreipti dėmesį, tai kad kalbėtų normaliai angliškai mūsų kandidatai, nes čia irgi paradoksas, kad ne visi tai daro, ir kad jų pažiūros būtų, dėl kurių nebūtų gėda. Tai jeigu žmogus nuvažiuoja ir jisai gina, nežinau, ten europietiškas vertybės ir gali padiskutuoti dėl paramos Ukrainai ir ginti Lietuvos interesus, tai jau yra daug. Jeigu žmogus išvažiuoja pasėdėti arba kaip Jakeliūnas Uspaskichu nebalsuoja, kad Rusija ten yra teroristinė valstybė užpuolusi kitą prasidėjus karui, tai ką, tai nieko, turi žmonės neliečiamumą statusą ir tiek. Mūsų laikas senka. Turim pasakyti. Kebra, viskas, nusiraminkit. Baigėsi jau, į pabaigą, liko dar 3 minutės ir... Tai paskutinis klausimas. Kodėl jauni žmonės turi eiti balsuoti? Irgi geras klausimas. Aš jums esu labai neparankus pašnekovas ta prasme, kad, pavyzdžiui, visą laiką mes turėjom klausimą, kaip paskatinti žmonės balsuoti. Bet aš visą laiką sakau, o kodėl žmonės skatina balsuoti? Jeigu žmogus, pirmas dalykas, jeigu žmogus nemato, nesuvokia, kiek daug nuo jo priklauso ir jis neranda laiko nueiti balsuoti, tai jeigu tu jį kažkuo paskatinsi tai padaryti, kokį sprendimą jis priims. Reiškia, jisai nesidomi politika, jam visiškai neįdomu ir dabar aš visą laiką galvoju, man pačiam yra šiek tiek pikta. Pavyzdžiui, aš turiu vieną balsą ir jisai turi vieną balsą. Mes lygiai tiek pat lemiam per rinkimus, bet aš analizuoju, gilinuosi ir taip toliau. Ir tada ateina žmonės, kurie, pavyzdžiui, nusprendžia atsitiktinai arba kažkas nuperka balsą, arba kažkas tiesiog, nežinau, ten ateina, įteikia lankstinuką ir to pakanka. Aš nesu už tai, kad kažkaip dirbtinai skatinti kuo daugiau žmonių balsuoti, bet aš manau, kad protingi jauni žmonės supranta, kad balsavimas yra privilegija, jūs išsirenkat savo valdžią. Kuo prastesnė jūsų valdžia, tuo prasčiau bus jums patiems. Tai šiuo atveju jūs turit galimybę labai paprastai paremti tuos žmonės, kurie atitinka jūsų lūkesčius. Kad ir kokie tie lūkesčiai būtų čia. Rekomendacijos, jūsų gali būti visiškai kitoks požiūris, jūsų gali būti visiškai kitokios vertybės, tai yra jūsų reikalas, bet jūs galite, niekam nežinant, niekam nereikia sakyti, už ką jūs balsuojate, jūs galite nueiti ir savo tokią nuomonę išreikšti. Tai kodėl tuo dalyku nepasinaudoti. Ir šiaip aš galvoju visą laiką linksma, aš buvau moksleivis, kai Lietuva atgavo nepriklausomybę. Ir aš visada su tėvais eidavau balsuoti, man tai būdavo kaip kažkokia šventė, tai tu pamatai, žinai, žmonės į bažnyčią eina sekmadienis, kad su kaimynais susitikti, o čia eilė, pasisveikini, visi gauna. Jeigu tu nenueini balsuoti, man asmeniškai atrodo, kad tu lieki toksai loseris, kuris nesudalyvavo, o čia, matyt, pusė žmonių kažkodėl laiko neranda ir jie dėl to labai galvos nekvaršina. Tai iš vienos pusės blogai, iš kitos... Jeigu visi ateitų per jėgą, būtų priimtas dabar metai kalėjimo, jeigu nebalsuoja, tai man net baisu pagalvoti, ką mes išsirinktume. Ačiū labai iš pokalbį. Ačiū labai jums už kantrybę, smagu. Nepaliksim be dovanų. Tai va. Ačiū labai. Nepamiršk mūsų sekti Facebook ir Instagram platformose, kuriuose daug tau naudingos informacijos. Projektą finansuoja ES, o mus remia
Šilalės rajono savivaldybės kultūros centras, Šilalės atviras jaunimo centras Pulsas ir Šilalės rajono visuomeninių jaunimo organizacijų sąjunga Apskritasis stalas. Nepamiršk mūsų sekti Facebook ir Instagram platformose, kuriuose daug tau naudingos informacijos. Projektą finansuoja Europos Sąjunga, o mus remia Šilalės rajono savivaldybės kultūros centras, Šilalės atviras jaunimo centras Pulsas ir Šilalės rajono visuomeninių jaunimo organizacijų sąjunga Apskritasis stalas.